Gimtųjų žodžių apkabintas, aš gyvas kalboje. Sakau, esi man kaip žibintas pasaulio tamsoje. Kas žino žodį, randa kelią visur ir visada sakau, lietuviška knygelė, kaip neregiai lazda. Kalba gimtoji, kasdieninė duona mūsų esi, kai tariam žodį motina. Dangus, tėvynė ir mes visi. Šiais Justino Marcinkevičiaus žodžiais sveikinu jūs atvykusius į konferenciją Lietuvių kalba modernėjančiame pasaulyje. Na, o renginio organizatoriai, Valstybinė Lietuvių kalbos komisija ir Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešoji biblioteka tikisi mūsų ir jūsų mintis sujungti kilniems darbams – mylėti, globoti ir puoselėti unikaliąją lietuvių kalbą. Na, o visą dieną su jumis bendrausime, jūs informuosime, aiškinsime, jeigu kas neaišku, mudvi moderatorės, kurioms garbė teko tokią moderatorių rolę, Aurelija Baniulaitienė iš Valstybinės Lietuvių kalbos komisijos. Tarp kitko, ji yra atstovė viešiesiam ryšiams. Taip, ir mano partnerė, puikioji Aldona Jeleniauskienė, Adomo Mickevičiaus viešosios bibliotekos atstovė, skaitytojo aptarnavimo skyriaus vedėjo, vadovė. Malonu susipažinti. Tai gerbime Aureliją, tai gal imkime mes dabar ir priminkime mūsų dalyviams trumpai mūsų konferencijos darbotvarkę. Kągi mes čia įdomaus išgirsime šiandieną? Taip, tai visų pirma dar irgi noriu nuo savęs pasveikinti atvykusius čia į šią puikią salę. Tikrai išbūsime joje beveik visą dieną su pertrauka pietų. Ir kalbėsime apie unikalų reiškinį, apie kalbą. Kalba tarsi duotybė. Kalba yra įrankis. Na ir bibliotekoje taip pat. Bibliotekos vienas iš pagrindinių įrankių yra kalba. Taigi lietuvių kalba, ji mums brangi. Dažnai mes didžiuojamės savo senąją, indoeuropiečių, prokalbės kalba. Bet dažnai pamirštame. Kaip reikėtų domėtis ją, kas naujo vyksta su ją. Šiaip įpratė, kad įrankis, na taip, įrankis tobulinamas žmogaus, įrankiai nestovi vietoje, kalba taip pat. Tik tai labai didelis skirtumas, kalba yra mumyse, žmonėse, mes kuriam kalbą ir ta kalba kinta. Taigi šiandien visą dieną ir kalbėsime apie tai, kaip kalba kinta mūsų modernėjančiame pasaulyje. Ir įvairiais aspektais apžvelgsime. Kalbėsime ir apskritai apie perspektyvą lietuvių kalbos, ir apie kalbos performatyvumą, ir apie dirbtinį intelektą ir lietuvių kalbą, ar jie suderinami. Na ir daug, daug įvairių temų ir tarmės mūsų tradicinės. Išgirsime, ar jos dar vis populiarios, ar funkcionuoja, ar daro įtaką mūsų bendriniai kalbai. Taigi, prieš pietus turėsime 5 pranešimus. Po to turėsime pietus ir įdomių praktinių užsiėmimų. Ir po pietų, po pietinėje sesijoje taip pat girdėsime 3 pranešimus. Ir ko užbaigsime šią mūsų programą? Užbaigsime mes labai įdomiai mūsų konferenciją. Mes turbūt dainuosime. Teks dainuoti kartu su gerbiamu atstovu dzūkų folkloro Roku Kašėta, kuris pabaigoja mums dovanos nuostabų koncertą. Taigi kaupkitės ir galvokite, prisiminkite dzūkų tarmę, jos konferencijos pabaigoje mums reiks. Na, o dabar tai lieka turbūt Aurelija prisiminti, kad minutės trumpina valandas, o valandos trumpina dieną. Laikas nelaukia, diena trumpa, tai gal jau ir pradėkime. Taip, tai sveikinimo žodį tarti. Kviečiame šių gražių rūmų bibliotekos šeimininkę, vadovę, kuri yra ne šiaip bibliotekininkė ir bibliotekos vadovė, bet pavadinčiau bibliotekų bibliotekininkė, nes ji yra Lietuvos bibliotekų tarybos pirmininkė, labiausiai, viena iš labiausiai informacinės visuomenės plėtrai nusipelniusių žmonių Lietuvoje. Taigi kalbu apie Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešosios bibliotekos direktorę
Emilija Banionytė. Sveiki susirinkusieji mėly svečiai, mėly kolegos. Visų pirma, labai noriu pasidžiaugti galimybę tokią konferenciją organizuoti gyvai. Per porą metų tikrai tų virtualių susitikimų metų, tų kaukėtų metų, na, pasilgom tikro žodžio, pasilgom gyvo bendravimo, pasižiūrėjimo vieniems kitiems į akis ir, na, tiesiog pabuvimo kartu ir sužinojimo kažko naujo. Ar kažką tai patobulinti savo žinias norėtumėm. Nes tam ir susirinkom, kad lietuvių kalba yra tokia ypatinga kalba, kurios gali mokytis visą gyvenimą ir vis tiek neišmoksi iki galo. Dėl to, kad jinai keičiasi ir tuos pokyčius reikia irgi žinoti. Na, turbūt nei vienas iš mūsų negalėtų pasakyti, kad gal iš lietuvių kalbos komisijos žmonių galbūt ir galėtų, kad jie tobulai žino, moka kalbą. Bet aš, pavyzdžiui, tikrai galėčiau pasakyti, kad reikia mokytis ir mokytis. Tai tiems, kuriems lietuvių kalba yra gimtoji kalba. O mes, Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus viešoji biblioteka, esam regiono metodinis centras ir mūsų auditorija ir jūs esat iš įvairių kraštų susirinkę, kur nebūtinai namuose šnekate lietuviškai. Tai turi dar didesnį iššūkį kalbos išmokti ar patobulinti kalbos žinojimą. Todėl šitas renginys jau toksai tapęs tradicinis mūsų bibliotekoje, jau nebe pirmasis, ir mes su Lietuvių kalbos komisijos pirmininku štai čia sėdėdami pirmoje eilėje ir kalbame, kad reikėtų dar daugiau mums bendrauti, dar daugiau renginių daryti ir didesnių, ir gal mažesnių kamerinių, galbūt išvažiuoti pas jus į regioną atvažiuoti ir ten daryti tuos renginius. Žodžiu, mes esam pasiryžę ir toliau bendradarbiauti. O dabar aš noriu padėkoti komandai, kuri šią konferenciją organizavo, kurie subūrė puikius pranešėjus ir tikimės tikrai labai turiningos dienos. Gal truputėlį pavargsim, gal truputėlį turėsim ir tokių linksmesnių tokių momentėlių, ypatingai po pietų, kur galėsit ir patys, nes visą laiką konferencija yra gera, kaip aš sakau, ta, kuri ne tik tai klausai, ką kiti tau sako, bet ir pats kažkur gali dalyvauti. Tai taip ta konferencijos programa ir buvo sudaryta, kad galėtumėm ne tik klausyti, bet ir patys dalyvauti, o kaip Aldona sakė, dar ir padainuoti gale. Tai čia yra tikrai labai lietuviška konferencija. Tai noriu visiems palinkėti smagiai čia pabūti, kažką naujo sužinoti ir tą, ką sužinosite, taikyti savo gyvenime ir darbe. Nes tai yra svarbiausia – sužinoti ir taikyti. Tai geros jums dienos. Kai girdime vardą ir pavardę Audrys Antanaitis, tai mes įsivaizduojame drąsų karžygį savo gyvenimu ir biografiją, liudinti meilę tėviniai ir lietuvių kalbai. Neretai šiandien lietuvių kalbos komisijos pirmininkas Audrys Antanaitis pavadinamas geriausių lietuvių kalbos žinovų Lietuvoje. Tačiau pats gerbiamas Audrys yra kuklus, jis sako, kad lietuvių kalbą kūrė lietuvių tauta, o kalbininkai gali tik tai ją modifikuoti arba kodifikuoti tai, ką lietuvių kalba yra sukūrus. Ne modifikuoti, o kodifikuoti turbūt, ką lietuvių kalba yra sukūrus. Na, matot, kaip sudėtinga. Tai štai kokį protingą ir drąsų lietuvių kalbos komisijos pirmininką mes turime ir tuo džiaugiamės ir kviečiame jį tarti porą sveikinimo žodžių. Prašom, gerbiamas Audry. Ačiū, Aldona. Sveiki, mėlyjeji ponios. Ir ponai, ir ponios, kaip vis dėlto gera, kai gali sakyti
ponios ir ponai, kai nereikia ieškoti kažkokios kitos giminės. Iš ties, Aldona, jūs verčiate mane parausti ir aš paraudau, nes esu gal ir negeriausias kalbos mokovas, bet vienas iš kuklesnių žmonių, aš taip galvoju. Geriausiai čia lietuvių kalbą turbūt moka profesorius Bonifacas Stundžia. Ne Audrys Antanaitis. Bet, žinoma, pajaukauti galima ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs čia susirinkote ir kad šios konferencijos pavadinimas yra toks prasmingas. Lietuvių kalba modernėjančiame pasaulyje. Pasaulis modernėja visada. Visada nebuvo tokios dienos, kad pasaulis nemodernėtų, bet štai kalbos vaidmo ne visada buvo apmąstomas. O iš tikrųjų kalba yra ne tik įrankis, kalba yra ne tik kelias. Kalba yra laiptai. Laiptai iš vienos kartos, nuo vienos kartos prie kitos. Nes kalba žmonių civilizacija padarė žmonių civilizaciją, perduodama patirtį. Viena nauja karta savo gyvenimą pradeda ten, kur baigė sena karta. Žmogus tapo žmogumi tada, kada galėjo pasakyti bėk, stok, duok, gulk, imk, saugokis ir taip toliau. Žmogus homo sapiens tada užvaldė pasaulį, kada galėjo pasakyti savo gentainiams, tu eik iš tos pusės, tu iš tos, susitiksime tenai ir tada pagausime tą žvėrį. Kol to negalėjo pasakyti, tol žmonių bendruomenės nebuvo. Tol buvo tik tai banda. Dabar irgi daug kur bandų yra, kai žmonės praranda žmogišką į veidą. Turime puikų pavyzdį, kaip sugeba didžiulė teritorija prarasti savo tautą ir virsti bandą. Bet kokiu atveju kalbos vaidmuo yra labai svarbus, kadangi ne tik tai verčiamos žmonėmis, bet ir sako, gana įsakmiai sako, kad mes kalbos turime mokytis, kadangi kalba yra daugia prasmė. Ir žodis pats reikšmės neturi, nes žodžiui reikšmę suteikia žmogus. Lietuviui žodis ačiū reiškia kažką, bet jis nieko nereiškia arabui arba indėnui. Arba vietnamiečių, nieko nereiškia, pačiam žodį reikšmės nėra. Reikšmę suteikia žmogus. Ir tai, kad žodžiai yra daugia reikšmiai reikėtų sakyti, tai yra daugelio žmonijos konfliktų ir nesusipratimų priežastis. Todėl kalbos reikia mokytis, nes nieko nėra savaime. Ir dėl to lietuvių kalba modernėjančiam pasaulyje yra šita tema yra labai reikalinga, labai puiki ir dar kartą sustiprins mūsų ryšį su savo gimtaja kalba. Ir dar kartą mums pasakys, kad gimtaja kalba reikia skaityti, žodžius reikia skaityti, prisiminti istoriją ir kodėl gimtoji kalba yra svarbi ir kodėl kiekvienas iš mūsų turime atsakyti į klausimą, kam reikalinga gimtoji kalba. Nes bent jau, kai aš susitinku Lietuvoje su daugybe auditorijų žmonių, manęs labai dažnai klausia, kamgi lietuvių kalba šiandien yra reikalinga. Aš tai atsakymą turiu, bet aš labai tikiuosi, kad jūs man padėsite jį papildyti. Tai ačiū bibliotekai, ačiū šauniam kolektyvui, ačiū tiems, kurie atvyko čionai dalinti savo žiniomis ir patirtimi. Būkime kartu, mokykimės, gaukime daug naudos ir tą patirtį išsiveškime į savo miestus,
kaimus, bibliotekas, bendruomenės. Sėkmės, iki. Konferenciją pradės akademikas, Vilniaus universiteto profesorius, habilituotas daktaras Bonifacas Stundžia. Jo pranešimas – lietuvių kalbos perspektyvos Lietuvoje ir pasaulyje. Man dar malonu priminti kad, ir pristatyti, kad profesorius yra ir Valstybinės lietuvių kalbos komisijos narys. Taigi, 20 minučių profesoriui ir ar turi perspektyvą lietuvių kalba šiame skaitmeninio amžiuje? Prašom. Taip, sveiki, sveiki gyvi. Turiu prisistatyti. Jau 52 metai tuoj bus, kai gyvenu su bendrinį lietuvių kalbą. Bet pats esu teniškis, tauragniškis, taigi moku gerai tik savų tauragnų šnektų. Liežuvys pasidaro laisvas, kai kalbu tauragniškių tarmi. Na ir 50 metų jubiliejus, kai domiuosi lietuvių kalba, tai yra prieš 50 metų parašiau pirmą kursinį darbą apie tarmės kirčiavimo tokius subtilius dalykus. Ar skiriasi veiksmažodis vilkai nuo daiktavardžio vilkai, tarkime. Tai štai tokia mano patirtis 50 metų su lietuvių kalbos tyrimais, studijomis. Dabar, kai mes kalbame apie kalbas ir jų skaičių, jų vertę, jų likimą, ir apskritai apie bet ką pasaulyje, turėtume vadovautis romėnų išmintimi. Na, romėnų, graikų išmintis yra europinės kultūros pagrindai. O tos išminties auksinė frazė yra varietas delectat. Įvairovė džiugina. Jeigu mes pamiršime šitai, kad įvairovė džiugina, prarasime daugybę dalykų. O pavojų iš tiesų yra labai daug, kalbant ne tik apie kalbas, apie tarmes. Taigi, kuo daugiau įvairovės, tuo žmonės yra džiugesni, tuo gyvenimas yra malonesnis. Įvairovės visur – idėjų įvairovės, tarmių įvairovės, šnektų įvairovės, kalbų įvairovės. Vadinasi, kalbos tarmės šnektos yra didelė vertybė. Ir čia, kad nekalbėčiau tuščiai, noriu pacituoti vieno suomių mokslininko, jo pavardė labai graži, Sarikivis. Jis pats yra finougristas, mokantis 20 gal ir daugiau kalbų. Ir taip jis gražiai sako. Mintis, kad viena kalba gali atstoti visas kitas kalbas, tolygi idėjai visus simfoninio orkestro instrumentus pakeisti išilginę fleitą ir jai pritaikyti visus kūrinius. Argi kiekvieno instrumento skambėjimas ir galimybės nėra skirtingi ir todėl jie viens kitą papildo? Nusipirkti alaus galima bet kurią kalbą, tačiau kiekvienas, kuris mėgino versti ilgesnį tekstą, yra pastebėjęs, kad kalbos skiriasi. Pavyzdžiui, suomiškai sakoma įmertę, reiškia suprasti, ir tas suprasti yra kildinamas iš kito veiksmažodžio imperioidę, atsiprašau, suomiškai sunkiai perskaitau. O tas žodis reiškia supti iš visų pusių, būti apsuptam. Vadinasi, suprasti reiškia būti apsuptam. Tuo tarpu anglų kalba, understand, reiškia stovėti po ko nors žemiau. Taigi visiškai kita metafora, visiškai kitas vaizdas. Rusų kalba panet, reiškia paimti, pagauti. Štai trys kalbos palygintos, to paties žodžio suprasti, ir visiškai trys skirtingi pasauliai yra. Taip kaip kitas pavyzdys, jau, čia jau nesarykybė, bet mano, tai yra, mes sakome kyšis, tai yra ką nors pakišame, tuo tarpu rusai sako bzetka, tai yra vėlgi paimti. Štai tas paimti, kiek yra įsitvirtinęs toje kalboje, kurios atstovai dabar daro neįsivaizduojamus dalykus. Pasaulyje labai daug kalbama dabar apie globalizaciją ir apie globaliąją anglų kalbą. Ir
tai yra diskusijų objektas, didelių diskusijų, supranta tuos dalykus nevienodai, skirtingai ir į kalbų likimą žiūrima, na, gal supaprastintai sakyčiau, dvejopai. Vieni sako, kad lietuvių kalbai, ar estų kalbai, ar latvių kalbai joks išnykimas negresia, kad jos dabar gyvena geriausius laikus, kad Europos daugiakalbės Europos politika yra labai palanki. Kiti sako, kad ta anglų kalbos plitimas dėja nėra teigiamas ir iš to plitimo ko nors gero nebus. Tai tokio požiūrio laikėsi mano mokytojas profesorius Aleksas Girdenis. Niekada nepamiršiu jo minties, kai kalbėdavom, be kitako jis yra ir pasakęs, yra ir užrašyta kažkokiame pokalbyje, kad anglų kalba per lietuvių kalbą kirs stipriau negu rusų kalba. Na, tos minties jis neišplėtojo, bet turbūt reikėtų suprasti, kad rusų kalbos, į rusų kalbą mes žiūrėjome kaip į okupantų kalbą ir į rusų kultūrą taip pat žiūrėjome ne kaip į prestižinę kultūrą ir tai leido mums atsilaikyti. Na ir tam tikra lingvistinė politika, kuri nebuvo gal viešai išreikšta, bet jos rezultatai labai akivaizdus. Mes lietuvių kalboje turime labai mažai materialių skolinių iš rusų kalbos. Labai mažai žodžių, kurie yra paimti iš rusų kalbos ir pritaikyti, adaptuoti. Daugiausia tie rusiški žodžiai yra išversti. Tai buvo galbūt tokia kiek paslėpta, bet labai kryptinga lingvistinė politika. Geriau išsiversti, kad ta žodis skambėtų kaip savas, negu jį perimti. Na, pavyzdžiui, Sputniko nevartojom, nors kai kurios Europos kalbos vadina tą reiškinį Sputnik. Mes turim žodį palydovas, jis žinoma nėra originalus, jis yra vertinys arba kalkė. Mes turim menuleigis, nelunohodas, na ir taip toliau, čia daugybė pavyzdžių. Tačiau kasdienėje vartosinoje iš tos kalbos labai daug įsitvirtino reikšmių vertinių vadinamųjų. Kai lietuvis ramiai veda vaiką ir sako, nusijung batus, arba užsidėk paltą ir taip toliau. Tai štai tokių, kurių žmonės net nejaučia, nesupranta, kad čia yra nesavas mentalitetas, štai kasdienėje vartosinoje yra labai daug ir... Na, kalbininkai stengiasi juos įvardyti, na ir siūlyti atitikmenis, bet tai yra nelengva kova su tais vadinamaisiais reikšmės vertiniais. Yra ir daugiau dalykų, kurie įsigalėjo įvairių konstrukcijų, tai bet bent jau žodžių, kurie skamba taip pat kaip tų okupantų kalboje, tik tai pritaikyti lietuvių kalbai morfologiškai, jų turime labai, labai nedaug. Daugumas tai yra senesnio laikotarpio skoliniai. Taip, taigi, tai jeigu kalba yra vertybė, jeigu kiekviena kalba pasaulį vis kitaip perteikia, tai kalbų įvairovė, kalbų gausybė irgi vertybė. Dabar, koks yra vaizdas pasaulyje? Pasaulyje šiuo metu, ačiū Dievui, dar vartojama yra tarp 6-7 tūkstančių kalbų. Tikslų skaičių pasakyti yra labai sunku, kadangi tokių šalių kaip Afrikos, ten suskaičiuoti sunku atskirti, kur kalba, kur tarmi, bet pagaliau netiek svarbu, kalba ar tarmi. 7 tūkstančiai, tarkim, ar 6 tūkstančiai, tai iš tiesų yra skaičius įspūdingas. Kokios prognozės yra? Prognozės dėja gana liūdnos, kad per artimiausius dešimtmečius, manoma, didžioji dalis kalbų išnyks. Ir kiek jų liks? Liks 10-15, įsivaizduojate, 10-15, tai yra baisu pagalvoti. Aš manau, kad daugiau. Kokios tos kalbos bus? Aišku, anglų kalba.
Bet sakyti anglų kalbą yra labai netikslu. Yra daug anglų kalbų, anglų kalbos variantų. Yra ta britų anglų kalba, yra amerikiečių anglų kalba, net keli variantai, yra indų anglų kalba, pagaliau yra ir lietuvių anglų kalba. Lietuviai angliškai kalbėdami vis tiek turi tą lietuvišką akcentą. Yra lenkų anglų kalba ir taip toliau. Taip, ispanų kalba, be abejo, kinų kalba. Taip, o tokios mažosios kalbos, manoma, kad jos išnyks. Taip, kad jos neišnyktų, tai turi būti visavertiškai vartojamos. Ir turi būti kritinė masė žmonių, kurie jas vartoja. Kalbos turi būti visavertės. Tai yra vartojamos visose gyvenimo srityse. Jeigu pažiūrėsime į sovietmetį, kaip lietuvių kalba buvo stumiama iš vartosinos, iš kokių sričių? Iš politikos, iš teisės, iš kitų sričių. Ir jeigu pažiūrėsime, kas dabar vyksta pasaulyje, kas vyksta, sakykime, Švedijoje, Suomijoje, lyginkime tas tautas ir kalbas, kurios yra panašiai vartotojų gal daugiau, tai turime labai daug duomenų apie tų kalbų situaciją. Ir kokie signalai yra, kad kurie vartosinos plotai pradedami, taip sakant, pradeda dirvonuoti. Tai vienas iš pirmųjų tai yra mokslas. Mokslo kalba įsitvirtina anglų kalba. Švedų mokslininkų rašančių švediškai yra labai nedaug. Suomių irgi situacija yra, galima sakyti, kritinė. Įmamasi pastangų, kuriami fondai, finansuojami žmonės, kurie, kad jie rašytų visuomeniai apie mokslą. Estijoje irgi yra valstybinė politika, Latvijoje iš mokslininkų reikalaujama, kad jie parašytų estų kalbą ar latvių kalbą, ką nors populiaraus, straipsnių žurnaluose, bent jau santraukas disertacijų rašytų tą kalbą, kad mokslo diskursas neišnyktų estų kalba ar latvių kalba, ar švedų kalba, ar suomių kalba. Tai štai estai, latviai, galėtume sakyti, ir mes gal susirūpinome laiku, nes švedai, suomiai jau siunčia pavojaus signalus, kad situacija yra kritinė. Vadinasi, lietuvių kalba turi funkcionuoti moksle. Kaip tai padaryti? Mokslas yra tarptautinis. Tarptautiniam mokslui yra ir tarptautinės kalbos. Na, vyraujant yra anglų kalba. Na ir kokia dabar mūsų situacija? Jeigu trumpai mėgintume nusakyti, kol kas mūsų situacija yra nebloga. Nebloga. Kodėl? Todėl, kad per visą nepriklausomybės laiką, 30 ir dabar jau daugiau metų, buvo išleista labai daug terminų žodynų. Tai čia turime padėkoti įvairių mokslo atstovams, kad jie rūpinosi lietuvišką mokslo terminiją. Terminija yra mokslo diskurso pagrindas. Nebus terminijos, nebus diskurso, nebus tekstų lietuvių kalba. Ir kaupiamas terminų bankas. Čia komisijos pirmininkas puikiai žino, kokia situacija buvo. Čia tokių atvejų, kai pristigo pinigų serveriui, reikėjo ieškoti lėšų, tai nėra gerai. Per lėtai terminų bankas yra kaupiamas. Ten yra terminai integruojami į visą Europos terminijos sistemą. Nes tą terminų banką reikia spartinti jo kaupimą. Na ir turi būti labai aiški valstybinė politika. Mokslininkui, žinoma, neuždrausi, nepriversi jo rašyti lietuviškai. Chemiką, kokį nors biochemiką, ar fiziką, ar matematiką.
Žinoma, jį įrašys angliškai, bet kad santraukos, jeigu žurnalai leidžiami Lietuvoje, turi būti išsamios lietuvių kalba. Mokslininkas turi duoti visuomeniai populiarių straipsnių, turi rašyti populiarius straipsnius, kadangi jis yra išlaikomas visuomenės iš mokesčių mokėtojų pinigų. Turi būti sukurti fondai, programos skatinti mokslo populiarinimui. Ir šiuo atveju iš tikrųjų Lietuvoje yra labai gražių dalykų padaryta. Nežinau, ar jūs žinote, Lietuvos mokslo akademijoje vyko projektas būtent iš pradžių tai buvo populiarios verstinės knygos. Jų yra išleista gal net kelios dešimtys, bet 12 tai tikrai labai gero lygio. Nežinau, kiek jūs jas vartėte, jas galima rasti ir internete. Ir pastaraisiais metais pradėjo tas knygas rašyti ir mūsų mokslininkai. Ir štai netaip seniai buvo pristatyta viena įspūdinga knyga, kurią reikėtų visiems perskaityti. Tai yra habilituoto fizikos mokslo daktaro Jono Grigo Pažinimo šaknys ir vaisiai. Kadangi aš ją perskaičiau, tai na, tiesiog buvau sužavėtas labiau negu kokiu nors romanu. Tai yra ne šiaip fiziko knyga, bet veikalas, kuriame pasakojama, kaip pasaulį keičia mokslas ir kokios atsiranda technologijos ir problemos. Kalbam apie mokslo, filosofijos ir religijos ryšį, apie visaverčių žmonių ugdymą, plintantį pesimizmą, apie pasaulio chaotiškumą, beprotiškumą ir apie pasaulio ateitį. Tai iš tiesų knyga, kurią turėtų perskaityti kiekvienas išsilavinęs lietuvis. Tokių knygų yra ir daugiau. Yra ir daugiau, gal jos kiek specialesnės, bet irgi iš tiesų yra įdomios. Ir tikiuosi, kad tas projektas bus tęsiamas, nors struktūrinių fondų pinigai dėja jau baigėsi. Na, kol kas Lietuvoje leidžiama žurnalų, kuriuose spausdinama dar ir lietuvių kalba. Bet jau yra žurnalų, kurie spausdina straipsnius tik anglų kalba, tačiau yra kovojama, rūpinamasi, kad bent santraukos, išsamios santraukos būtų lietuvių kalba ir kad per tas santraukas, aišku, plistų ir lietuviški terminai. Be mokslo kalbos lietuvių kalba, kaip ir bet kuri kita kalba, nebus visa vertė. Dėl mokslo sklaido žurnalų. Prisimena turbūt sovietmečių, kokį vaidmenį vaidino mokslas ir gyvenimas, mokslas ir technika, mokslą ir gyvenimą skaitydavom, na, visi inteligentai, gal mokslą ir techniką rečiau. Ir tai buvo mokslinio lietuvių diskurso pasaulis, kai disertacijos buvo verčiamos rašyti rusiškai. Kur dabar tie žurnalai, jų jau nebėra? Ar juos kas pakeitė? Taip, atsirado, sakykime, GEO gero lygio žurnalas, bet 16 metais jo nebeliko. Iliustruotasis mokslas nuo 7 metų irgi tikrai įdomus žurnalas. National Geographic lietuviškas vertimas nuo 2009. Na ir noriu papopuliarinti Vilniaus universitetą leidžiamą žurnalą Spektrum. Tikrai labai gero lygio, su labai puikiom iliustracijom, kurį galite ir internete skaityti ir galite dabar po šito renginio ateiti į didįjį kiemą, ten yra kaip tik iliustracijos labai gražiai rodomos to žurnalo ir pačių numerių popierinių galite irgi pasirinkti. Tai tikrai labai šiuolaikiškai, labai grakščiai pristatomas Vilniaus universiteto mokslininkų atradimai. Taigi žurnalas Spektrum, jo išeina 2 numeriai per metus. Tai štai dar turime žurnalų. Ir tik jeigu valstybės politika bus tinkama, jeigu bus skiriama lėšų, tai lietuviškas mokslo diskursas funkcionuos. Ypač svarbu, kad lietuviškas mokslo diskursas būtų kuo plačiau skleidžiamas humanitariniuose ir socialiniuose moksluose, kadangi tie mokslai tiesiogiai susiję su visuomenė, su jumis. Tai čia turi būti ne tik tai populiarų straipsniai, bet ir mokslo darbai kuo daugiau rašomi lietuvių kalba. Tai kol kas
yra žurnalų, kurie taip lietuvių kalbą gražiai respektuoja. Žinoma, šalia yra ir anglų kalba rašomų straipsnių, tai čia nieko blogo. Svarbu, kad lietuvių kalba nebūtų užspeista. Kad visur mes matytume lietuvių kalbą. Tegu būna šalia anglų kalba, ar ten vokiečių, ar kuri kita. Vilniuje eidami turime matyti lietuvių kalbą. Visur, skelbimuose, plakatuose. Na, kol kas šiek tiek matome, bet kai kur matyti stelbimas lietuvių kalbos, anglų kalba. Taip, jeigu išlaikysime mokslo diskursą lietuvišką, tai situacija bus gera. Na, kas labai svarbu? Labai svarbu kalbos prestižas, be abejo. Kalbos prestižas. Kaip kelti lietuvių kalbos prestižą? Taip, Valstybinė lietuvių kalbos komisijoje nemažai dirbama, yra programos, bet labai gražių dalykų, bet lėšų labai nedaug. Tai yra blogai. Čia turi būti skiriama daug lėšų lietuvių kalbos prestižas, kad lietuvių kalba būtų gimnazijose, mokyklose ir aukštųjų studijų institucijose. Kol kas Lietuvoje situacija nėra bloga. Studijų programų lietuviškų yra tikrai gausiai, bet pamažu ateina studijų programos anglų kalba. Kodėl? Todėl, kad norima prisivilioti užsieniečių, kurie moka už mokslą. Štai Suomijoje, Švedijoje jau keliami girdimi pavojaus signalai, kad įsivyrauja anglakalbės studijų programos, kurias lanko ne tik užsieniečiai, bet ir patys švedai ar suomiai. Atvažiuoja profesoriai iš įvairių pasaulio šalių ir jie nesistengia didžioji jų dalis išmokti švedų ar suomių kalbos. Ir vyksta renginiai jau ne suomių kalba, bet ar švedų kalba, bet anglų kalba, kadangi tuose renginiuose yra žmonių, kurie nemoka nei suomių, nei švedų kalbos. Kaip yra Vilniaus universitete, kadangi esu Vilniaus universiteto atstovas, kol kas Vilniaus universitete anglakalbių studijų programų nėra daug. Jų netgi gana nedaug, bet noras, kad jų būtų daugiau. Dabar kaip vyksta komunikacija? Komunikacija kol kas yra vyraujanti lietuvių kalba. Tačiau laiškai visuomeniai, rektoriaus ar sakykime, dekanų, rašomi dviem kalbomis. Ačiū Dievui, kad dar dviem kalbomis yra ir lietuvių, ir šalia anglų. Ar tai skatina atvykusius profesorius, ar asistentus, ar lektorius mokytis lietuvių kalbos? Kažin, nežinau. Taip, aš jau ir baigsiu. Tai yra svarstoma šiuo metu kalbų politikos gairės Vilniaus universitete. Nuo to dokumento daug kas priklausys. Ko mes neturėtume padaryti? Neturėtume tokios situacijos pasiekti, kokia dabar yra Suomijoje, Švedijoje, Norvegijoje. Jeigu pasieksime, su mokslo lietuviškų diskursų bus blogai. Ir apskritai, su lietuvių kalbos likimo nebus gerai. Taip, ačiū. Taip, ar būtų klausimas? Ten yra klausimas. Žmogus, prašom. Gerbiamas profesoriau, aš norėčiau paklausti, kaip dar viena skandinavų tauta – danai. Jie irgi nuo senų laikų jau keletą dešimtmečių labai gerai įvaldė anglų kalbą. Jūs neminėjote danų. Tai jie gal geriau susitvarkė su savo kalbos išsaugojimu? Tai, žinot, negalėčiau tiksliai sakyti, kadangi neturiu tokių tikrų duomenų. Aš daugiausia duomenų pasirinkau iš Suomijos, Norvegijos, Švedijos. Na, Estijos, šiek tiek Latvijos situacija daug maž žinau. Tai ar Danijoje situacija geresnė? Įdomu, tikrai. Grįžęs pasidomėsiu. Manau, kad kažkas panašaus turėtų būti kaip Švedijoje. Vilniaus universiteto Kauno humanitarinio fakulteto etnologė, publicistė Aurelija Drevel, savo pranešime poreikiai, pomėgiai ir patirtį savilaidos programos, pusiau profesionali literatūra ir skaitimo įpročių kaita medijų amžiuje ir apžvelgs.
Prašom, Aurelija. Sveiki. Na, viena žinoma kalbos sutrikimo specialistė Marija Kamarata mėgdavo sakyti, kad kalba yra, na, įsivaizduokime kalbą kaip namą. Tarkime, daiktavardžiai yra plytos, veiksmažodžiai, na, yra tas mūras, o sintaksė, semantika, literatūra yra, na, tai, kas daro tą namą gražiu. Ir interjeras, ten įvairių puošybę. Tai aš, kadangi apie plytas ir mūrą, čia jau, manau, yra geriau žinančių, aš daugiau apie tą puošybę, čia jau apie literatūrinius dalykus kalbėsiu. Taip, savilaida, fenzinai, komiksai, fanfiction, tai kaip mėgėjistika, turbūt geriausia galbūt būtų versti, ir kita žemoji literatūra, jinai įvairiais pavidalais ėmė mirgėti raštingėjančios kultūros pareštėse maždaug nuo 20 amžiaus pradžios, kaip tam tikra alternatyva oficialiai instituciniai leidybė. Na, ten galima panašių reiškinių rasti ir ankstesniuose laikotarpiuose, bet praktiškai mes kalbame nuo 20 amžiaus pradžios. Sąlyginai tokio reiškinio pradžia galėtume laikyti maždaug 30-aisiais Amerikoje suklestėjusį įvairių fantastikos žanro fenzinų reiškinį. Tai yra nedidelius spausdinimo mašinėle ar netgi ranka perrašinėjimus tokius savilaidos žurnalėlius, kuriuose šio literatūros žanro skaitytojai dalindavosi savo įspūdžiais, nuomonėmis, savo pačių rašytais kūriniai, na, ten visko yra. Jie buvo neredaguojami, nekontroliuojami, dažniausiai tyrinėjantis, na, uždraustas, nevertingas temas, taip vadinama žemąją fantastiką, atskiriant nuo epinės aukštosios fantastikos. Na, ir jie dažniausiai atrasdavo savo skaitytoje jaunimo, moterų, kitų neprivilegijuotų visuomenės grupių tarpe, kurių, na, poreikiai ir pomėgiai aukštojoje literatūroje dažniausiai nebūdavo atspindimi niekaip. Fanų tokia kūryba, fenzinai, tapo kaip ir būdu kalbėti apie perskaitytus kūrinius, juos perrašyti, interpretuoti arba kurti šoninės tik, na, bendra kosmologija su pagrindiniu kūriniu besisiejančias istorijas, kalbėti apie santykius tam tikro žanro skaitytojų bendruomenėje taip pat, na, ir panašiai. Mes turime ir lietuviško tokio reiškinio pavyzdžių, mes juos renkame, bet tai yra jau vėlesnio laikotarpio. Pirmą lietuvišką fenziną mes turime, man atrodo, 88 metų. Tai jeigu įdomu, aš čia turiu 5 pavyzdžius iš to laikotarpio, jeigu įdomu pasižiūrėti. Tai yra reti spaudiniai, kuriem jau apie 30 metų, tai truputėlį atsargiai prašom, nes paskui vad archyvarė labai pyks, jeigu kas nors jam atsitiks. Kiek vėliau, 60-aisiais, taip vadinamos pilkosios spaudos terpėje, suklestėjo ir šiek tiek kitas fenomenas, tai yra vadinamas fanfiction. Tai yra tam tikras specifinis saviraiško žanras, pačių skaitytojų rašomi kūriniai. Ir jei ankstesniuose fenzinuose dažniausiai skelbiami kūriniai būdavo autoriniai, na, nepaisant jų kokybės, nes vis dėlto tai yra mėgėjiška kūryba, fanfic naudojami kieno nors kito sukurti veikėjai ir aplinka. Tai yra, rašydamas žmogus naudoja fikcinį pasaulį, kurio autorinės teisės jam nepriklauso iš esmės. Šio reiškinio pradžia paprastai yra siejama su Star Trek serialo fandomo fenomenu, kuris be visą kitą turėjo ir itin erotinį atspalvį, o kitų išskirtinių tos žmonių grupės brožų buvo tai, kad jis buvo dominuojamas moterų, kas prieš tai buvo tai daugiau vyriškos tos savilaidos kultūros arba subkultūros, čia kaip patogiau. Ir moteriškoji šios savilaidos reiškinio linija tikrai svarbi, jeigu mes žiūrime, kaip jis toliau vystėsi, nes mes vėliau matome ir įvairių meilės romanų,
ir fanfikų dalyjimosi ir dalinimosi tokiais kūriniais raidą. Turbūt žinomiausi iš tokių kūrinių yra 50 pilkų atspalvių, kuris iš pradžių buvo parašytas kaip su temu Twilight fanfictionas, su temu veikėjais, aplinka ir taip toliau. Ir tik vėliau jisai buvo pataisytas į originalų kūrinį, pakeičiant veikėjų vardus ir kitus autoriniam teisėm susijusius dalykus. Ir nepaisant įvairiausios kritikos, tai turbūt yra viena iš labiausiai skaitamų knygų ir tai gana gerai atspindi panašios savilaidos ir kūrybos esmę. Tai yra tam tikros aštrios idėjos, provokuojantis turinys, šiek tiek ten romantikos, šiek tiek pokalbio apie moterų seksualumą ir visa kita, kas ten yra. Tai yra iš esmės tai, apie ką moteris kalbasi prie kavos, bet nebūtinai tai, kas yra atspindima gerojoje literatūroje. Ir skirtingai nei daugumoje gerosios literatūros, kurioje paprastai moters poreikiai lyg ir yra ignoruojami, arba jos bandoma tarsi pakelti į kažkokį kitokį geresnį lygį. Tuo tarpu šiame savilaidos romanų žanre moteris yra viskas. Jos poreikiai dominuoja, jos patirtis yra svarbios, jos saugumas yra svarbus, yra svarbus netgi pokalbiai apie kontracepciją, kurie tampa siužeto dalimi. Ir tai yra visiškai kitas diskursas, kuris nebūtinai patenka į profesionalėje literatūra, bet apie ką irgi kalbėti yra svarbu. Tai yra gana unikali subkultūra ir vertybinių požiūrių, nes jos viduje atsiranda saugi erdvė, skirtingai nei, tarkime, bet kurioje aukštesnės, tarkim, literatūros mugėje, kurioje į panašius rašytojus ir skaitytojus tarsi žiūrima iš aukšto ir šiek tiek su tokia lengva panieka, lyg jie prekiautų kažkokia tokia uždrausta preke ir lyg tai būtų tokia savotiška kontrabanda tiek literatūrinių, tiek kalbinių požiūrių toje literatūros terpėje. Ir tai yra iš esmės aktualu ir lietuvių kalbai, nes mes neturime daug tos erotinės kalbos pavyzdžių, kurios šioje savilaidoje yra tikrai daug. Tai yra ne tos poetinės, bet kūniškos kasdienės jausmų, verbalinės išraiškos. Ir ta saugi erdvė, nebūtinai nebūti teisiamam už turinio pasirinkimą, ji yra gana svarbi ir tai iš dalies, pavyzdžiui, paaiškina 50 pilkų atspalvių į knygų populiarumą, nes tokiu būdu skaitimas telefono ekrane planšetėje tampa privačiu reikalu. Galima skaityti traukinyje ir niekas nemato, ar tu skaitai Dostojevskį, ar tu skaitai kažkokį erotinį moterišką romaną. Ir tai nekelia kažkokių smerkiančių žvilgsnių. Taip, dabar šiek tiek, jeigu grįžti prie poreikių, fanų literatūra, pilkoji literatūra, tai nėra vien tik meilės romanai, tai yra aktualu ir jaunimui. Būtent tos aštrios naujos vertybės, idėjos, naujos išraiškos formos, kitokia estetika ir ypač bendravimas, kalbėjimas apie tai. Čia galima minėti, kad ir pavyzdžiui, gotišką estetiką, tamsos vidinių demonų kontempliacijas, lyties tapatybių, ekologijos vartojiškumo, dabar turbūt jau ir karo temas. Visą tai jaunam žmogui reikia ne tik perskaityti, bet reikia aptarti, reikia išsakyti savo mintis. Ir tas mintis dažniausiai norima išsakyti raštu, neužtenka vien perskaityti knygą ar ten daugiau su nieko apie tai nekalbėti. Ir toks poreikis yra labai žmogui natūralus, nes tarkime vaikystėje vaikai taip pat, pavyzdžiui, žaidžiant Robiną Hudą, indėnus, bet kurį vaidmenų žaidimą paremta literatūra, taip pat televizija, kinų žaidimais, tai irgi yra tam tikras kalbėjimas apie kūrinį, tas savotiškas fanfiction, kai tu turi tam tikrą matyto ar skaityto kūrinio interpretaciją, bet tu šiek tiek pakeiti tas sužetinės linijas priklausomai, kaip ten vaikui norisi toliau žaisti.
Tokiu būdu tas žaidimas kažkurio literatūrinio kūrinio tampa tuo pačiu ir diskusija apie tą kūrinį. Žodžiu, fanfic ir panašus reiškiniai leidžia skaitytojams bendrauti, klausti klausimus, na, ir reflektuoti kūrinio temą ir išbandyti, na, įvairius alternatyvius scenarius. Tarkim, na, įsivaizduokime, kas nors parašytų žemaitės fanfictioną. Bet nerašytų apie tai, na, kaip ten kūrinėje buvo, bet tarkim, o kas būtų buvę, jeigu Katrė būtų tą vyrą lauk išmetus. Ir tokiu būdu tai įvyksta diskusija apie tą kūrinį. Ir visi tokie pasakojimai yra tikri, ne tik tie, kurie yra autoriniai, ir ne visi skaitytojai ieško autorinių kūrinių. Ir familiarumas su kultūriniu kontekstu, kuriame vyksta refleksija, pavyzdžiui, apie santykius, apie visuomenės normas ir panašiai, suteikia galimybę koncentruoti, modeliuoti nuomonės, vertybės. Ir įvairi pilkoji spauda, na, įvengia autorinių teisių, nes toje aplinkoje jos nėra svarbios. Svarbesnė tampa pati diskusija, procesas, išraiškos. Ir kartais, na, ypač senesnių tyrimų kontekste, paprastai būdavo linkstama žiūrėti į tokią literatūrą, na, kaip į tam tikrą pakaitalą, ką galbūt mes nenorėtume išgyventi realiame gyvenime, tačiau, na, norėtume galbūt įsivaizduoti, taip pat tai buvo žiūrima kaip į tam tikrą rašytojų inkubatorių. Na, tarkim, pradėjus rašyti tokius plagiatus, galbūt žmogus ims pradėti rašyti rimtai. Toks požiūris vis dėlto, man atrodo, yra klaidingas, nes dažniausiai fanų kūryba, na, nesistengia tapti originalo pakaitalu ar kažkaip jį plagijuoti. Jis tiesiog, tiesiog atiduodama duoklė mylimam kūriniui ir kartais jis yra kritikuojamas. Na, tarkim, būtent alternatyvus scenarijus, alternatyvus siužetas kaip kritikos forma. Ir tam tikra prasme tai primena, na, 19 amžiaus avangardinės poezijos slogą, tokį kaip ir šūkį, kad kurk ir niekada netapk žymiu. Nors šiais laikais, tiesa, mes pereiname ir prie šiokio tokio šio reiškinio monetizavimo. Tai šia prasme yra svarbus ir technologinis tokios savilaidos aspektas, nes pirmieji fanzinai buvo leidžiami nedideliais tiražais, na, ten perrašomi ar perspausdinami spausdinimo mašinėlė. Ir vėliau tas reiškinys labai suklestėjo atsiradus kopijavimo aparatams, nes tada buvo galima žymiai lengviau padauginti kopijas. Dar vėliau atsirado printeriai, na, ir žinoma, vėliau, dar vėliau internetas, ir tai visada įtakojo ir įtakoja patį turinį, būtent tie technologiniai remeliai. Ir šiais laikais mes turime rašymo savilaidos internetinės platformas, tokias, na, pavyzdžiui, Wattpad, Inkit, Patreon ir daugelis ten yra kitų. Ir tai taip pat tampa ypač jaunimui kartais ir pagrindiniu būdu skaityti, pasirinkti norimą literatūrą, na, formuoja ypač jaunimo skaitimo ir kalbinės išraiškos įpročius ir įgūdžius, ir tai ganėtinai jaučiama. Ir ta literatūra, jinai tampa tokia kišeninė, visada šalia esančia pramoga, visada telefone, visada atnaujinama, visada kas nors joje yra naujo. Ir, na, tai nepaiso įprastinių leidybos ir to pačiu kokybės užtikrinimo grandinių. Tai yra, na, tokia tarsi miniatiūrinė kišeninė leidikla, kurioje skaitytojas atlieka kartais ir visas funkcijas. Tarkim, rašytojo, skaitytojo, kritiko, na, ir ten spaudos atstovo, visko. Ir tas bendruomeninis aspektas tame yra labai svarbus, ir to, kad kūrinys dažniausiai publikuojamas ne iš karto, bet skyriais, kurie paprastai nebūna ilgi, ten dažniausiai 4 puslapiai maždaug, ir dažniausiai tai būna tiesiog toks reikalavimas pačiose savilaidos svetainėse, nes, na, ten vėliau šiek tiek paminėsiu dėl ko. Ir, na, skaitytojas tokiame kūrybos procese dalyvauja aktyviai, jis, pavyzdžiui, perskaito vieną skyrių, jis jį kritikuoja, siūlo, kaip siužetas gali toliau suktis, na, ir panašiai.
Ir tokia kūryba tampa gana bendra autoriška, kolektyvinė. Ir na, tai nėra net ir vien tik internetinė naujovė, nes mes tą patį matome ir su fenzinų kultūros kai kuriais reiškiniais, pavyzdžiui, Lovecraft, senųjų dievų pasaulių, kuris pasirodo daugelyje kitų autorinių kūrinių, būtent tas senųjų dievų aspektas. Na, technologijos nulėmė ne tik trumpus skyrius, bet iš kitos pusės dažniausiai tokie savilaidos mėgėjiško rašymo kūriniai, kurie būna užbaigti ir kurie, na, būna gana populiarūs tose platformose, internetiniuose puslapiuose, jie dažniausiai būna išleidžiami elektroniniu formatu. Ir dažniausiai telefoninėse aplikacijose, ten yra irgi daug, kiekviena rašymo platforma dažniausiai turi savo tą taip vadinamą apą ir, na, jame ten gali parsisiųsti knygą. Labai nemažai jų yra monetizuoja tai mikromokėjimų būdu, tai yra perkant virtualias monetas, kuriomis vėliau sumokama už skyrių atrakinimą. Kuo daugiau tokių skyrių, tuo daugiau pinigų. Tai iš dalies paaiškina tą tokį labai smulkius skyrių skaidimą viso kūrinio. Privalumas tokio mokėjimo, aišku, yra tai, kad tau nėra būtina visos knygos, tu galbūt ten paskaitei kelis puslapius, tau neįdomu ir tu toliau ten tų skyrių netrakinėji. Bet jeigu tu skaitai visą knygą, tu dažniausiai sumoki už ją trigubai, negu tu ją pirktum popierinę. Tai tas toksai tiesiog tai smulkiais pinigėliais ten industrija yra ganėtinai didelė ir, man atrodo, dabar paskutiniais duomenimis jinai buvo gal apie 11%, tarkime, Amerikos knygų industrijos, kas yra šiaip gana daug. Na, tokios telefoninės programėlės yra labai populiarios. Vien tik todėl, kad mes telefoną visada turime šalia, jaunimas viską daro telefonu, tai ir ta literatūra yra ten, kur yra, kuo naudojasi jaunimas, kuris yra. Na, tai va taip apibendrinant, turbūt galbūt galima būtų paminėti tokius tos pagrindinės savilaidos literatūros bruožus, tai būtų bendravimas, aptarimas, kritika, dalijimasis įspūdžiais, bendrystė, skaitant tą kūrinį. Saugi aplinka, antras dalykas būtų, tai yra tas privatumas ir neteisimas už tą nuomonę ar tą pasirinkimą, tarkim, skaityti ten, kad ir meilės romaną. Taip pat yra saviraiškos laisvė, tai yra, kad nėra redaktoriaus, nėra vadybininko, nėra kitų nuomonių, tu rašai ir skaitai tai, ką tu nori. Tai yra irgi ypač svarbu jaunimo kontekstuose. Na ir aštrios naujos idėjos. Tai, kas yra aktualu, tai, kas skauda, tai, apie ką nedrįstama šnekėti viešesnėse vietose, tie vat būtent pokalbiai prie kavos. Na ir čia mes susidurėme su lietuvių ir anglų kalbos problema, ypač jaunimo tarpe. Mums iš esmės trūksta tokių literatūrinių, kultūrinių bendravimo nišų, kuriuose, na, susikurtų ta saugi erdvė, kurioje būtų, na, iš vienos pusės lankstesni vertybiniai remeliai, nes dažniausiai įvairiose viešose programose ar net ir tame pačiame Facebook'e dažnai yra neišvengiama cenzūros, tempimo prie vieno ar kito, na, aukštesnio modelio. Kas šiaip yra iš esmės blogai, jeigu mes kalbame apie jaunimo kultūrą ir ką mes norėtume, į kurią pusę tą jaunimą truputėlį pastumėti. Na ir yra svarbus vertybinis aspektas, nes dažniausiai tai, ką žmonės nori skaityti ir žiūrėti, dažniausiai būna pareiškima, na, kas čia per kultūra. Ir tai yra irgi gana svarbus aspektas, nes vakarietiškos, angliškos erdvėse to yra šiek tiek mažiau. Vertybės yra šiek tiek lankstesnės, ypač kai mes kalbame apie kartų skirtumą. Nes tas procesas kultūros to liberalėjimo ten vyksta jau daug ilgesnį laiką. Na ir yra, žinoma, daugiau kultūrinės ir įvairovės, kuri pas mus, na, kartais galima sakyti, kad mes turime tam tikrų ir vidinių geležinių uždangų, kurios galbūt ne visos dar yra, na, nugriuvę.
Na, bet tačiau tokios programėlės, ypač telefoninės, jos turbūt galėtų būti naudojamos, na, pavyzdžiui, mažiau žinomos poezijos sklaidai. Tą kūrybą galbūt būtų galima atlikti, na, tarkim, pagal kultūrinius, o ne vien literatūrinius ar kalbos poreikius. Ir taip pat skatinti lietuvių, o ne anglų kalbos vartojimą skaitime, nes bet kuriame skaitime reikia turinio. Turinys yra viskas. Jeigu turinys bus neįdomus skaitytojui, jisai neskaitys. Kaip sakoma, arklį galima atvesti iki upės, bet tu negali jį priversti gerti. Tai yra labai svarbus visų šitų iniciatyvų aspektas. Na ir galbūt nereikėtų bijoti tos lietuvių kalbos įvairiuose kituose, na, ne vien tik tai etnokultūriniuose, tautiniuose kontekstuose, nes tokios bendravimo nišos yra gana svarbios, būtent kalbant apie vertybės, kultūrinės sferos, jų formavimui, terminijos įvairių išsireiškimų pagaliau. Žaidimo su kalba, taip pat ir to vaidmenų žaidimo atžvilgiu, na, modeliavimo atžvilgiu. Ir, tarkim, mes galbūt galėtume skatinti, na, kad ir tą pačią gotišką kažkokią kultūrą, ne vien tik tai, jeigu mes darome lietuvių kalbos kažkokį renginį, tai neturėtų būti vien tik tas etnologinė kalba, nes jinai, na, yra naudojama ir miesto kontekstuose, to galbūt kartais irgi nereikėtų pamiršti. Tiek, ačiū už dėmesį. Dėl klausimų tikriausiai matote, iš karto įrašiau elektroninio savo pašto adresą, taip kad rašykite drąsiai, gal ne per valandą, bet stengsiuosi kuo greičiau atsakyti. Kaip mokslininkas technologijas tyrinėjų, su komanda kuriame daug praktinių dalykų, kuriuos institucijos taiko praktikoje, taip kad technologijos man puikiai pažįstamos tiek iš teorinės pusės, tiek iš praktinės pusės. Pranešimo pavadinime mes turime tris provokacijas. Pirmiausia, dirbtinis intelektas. Niekas nesugeba iki šiol apibrėžti, kas tai yra, nes mes nesugebame apibrėžti, kas yra natūralus intelektas. Tačiau šiais laikais dirbtinis intelektas yra ažiotažinė, tiesiog sakralinė marketinginė frazė, be kurios kalbėti negalime. Turime kasdien, kiekvienu momentu naudoti. Ar gali suprasti, jau čia turime filosofinę provokaciją, ar mašina gali mąstyti, ar gali galvoti, ar gali suprasti. Ir kalba, ypatingai lietuvių kalba. Puikiai žinote, kad turime vieną sunkiausių kalbų pasaulyje. Taigi, kalba yra išskirtinė žmogaus savybė. Komunikuoti kalba, tai išskirtinė žmogaus savybė. Klausimas, jeigu mašina pradės komunikuoti kalba lygiavertiškai žmogui, kuo tada skirsimės nuo mašinos? Pabrėžiu, nors čia kritiškai kalbu, bet aš pats esu technologijų entuziastas nuo labai seniai. Taip kad reikia pažiūrėti ir į kitą medalio pusę. Kadangi dirbtinis intelektas tapo ažiotažinę fraze, visuose srityse uraganų šitų technologijų taikymas praėjo ir netgi tarptautinė bibliotekų asociacijų federacija 20 metų pabaigoje išleido dokumentą dėl dirbtinio intelekto panaudojimo bibliotekuose, kuriame teigiama, tinkamai pasirengusios bibliotekos gali atsakingai panaudoti dirbtinio intelekto technologijas savo socialiniai misijai vykdyti. Ir skyrelių pavadinimai, kai matote, jie pakankamai komunistiniai lozungai pilni ažiotažo ir euforijos, kad bibliotekos gali šviesti vartotojus apie dirbtinį intelektą ar padėti jiems geriau integruotis visuomenėje, kurie plačiai naudojamas dirbtinis intelektas. Bibliotekos gali padėti vystyti aukštos kokybės ir etiškus dirbtinio intelekto mokslinius tyrimus ir taip toliau, ir taip toliau. Visas dokumentas labai gražus. Kada mes paimame mokslinius straipsnius, kurie analizuoja šitų technologijų galimybes, kaip panaudoti bibliotekose, ir pradeda nagrinėti, o kaip yra realybėje
kiek tai panaudojama, matome visai kitą vaizdelį. Čia pabandau apibendinti keletų straipsnių turinį, padėjau daug taškį, nes apie 15 punktų yra, jau man į skaidrę netilpo ir taupau visų laiką. Tai apibendrinant trumpai realią situaciją, dirbtinio intelekto sistemų šiuo metu daugumoje bibliotekų paprastai nenaudojamos. Dirbtinio intelekto sistemų dėdimo bibliotekose apribojimai pagrindiniai yra šie. Bibliotekos darbuotojams trūksta techninių žinių, kaip naudotis. Nepakanka finansavimo. Tipinis dalykas. Didelės dirbtinio intelekto sistemų kūrimo ir priežiūros išlaidos. Ir leitmotyvų visuose straipsniuose skamba ribotos natūralios kalbos technologijų galimybės. Mes paprastai įpratę labiau prie sąvokos, prie termino kalbos technologijos lietuvių kalboje. Ir tai yra klaidingas terminas. Kalbos yra natūralios ir dirbtinės. Dirbtinės tai yra, kuo mes programuojame. Kompiuteris puikiai supranta nenatūralias kalbas. Čia mes kalbame apie natūralią kalbą, tai yra žmogaus kalbą. Todėl terminas geresnis yra natūralios kalbos technologijos, kurių dėka mes bandome priversti mašiną, suprasti kalbą ir mums atsakyti tokiu pačiu būdu. Kodėl iki šios dienos natūralios kalbos vis dar yra sunkiausiai įveikiamas barjeras mašinai? 1950 metais genijus Alanas Turingas paskelbė straipsnį apie savo idėjas, kaip mašina gali suprasti kalbą. Tuo metu dar nekalbėjome apie dirbtinį intelektą pasaulyje. Ir jisai išdėstė, užduot klausę, ar mašinos gali mąstyti, turėtume klausti, ar mašinos gali išlaikyti intelektualios elgsenos testą. Tai yra, ar žiūrėdami į tą mašinos rezultatą, mes galime galvoti, kad mes bendraujame su žmogumi, nesigilindami, kokie procesai vyksta mašinos viduje. Ir šitas testas, jo esmė buvo ta, kad viename kambaryje yra du žmonės, žmogus ir mašina, už sienos yra teisėjas, ir jeigu jisai užduoda klausimus, žmogus ir mašina raštu, pabrėžiu raštu, pateikia atsakymus. Jeigu teisėjas nesugeba atskirti, kurį atsakymą pateikė žmogus, kurį pateikė mašina, laikoma, kad mašina jau įveikė Turingo testą. Šiandien dienai ne viena sistema Turingo testo dar neįveikė. Po šito straipsnio, maždaug nuo 1950 metų, pradėtos vystyti natūralios kalbos technologijos pasaulyje. Pirmiausia, tai buvo taisykliniai ir heuristiniai metodai. Taisykliniai, ką tai reiškia? Sėdi žmogus, gerai išmanantis tam tikrą sritį ir programuoja taisyklės. Norint parašyti tinkamas taisyklės, reikia gerai išmanyti sritį, reikia gerai analizuoti visus atvejus, taisyklių rašymas užima daug laiko, yra sudėtingas, yra brangus. Todėl šitos sistemos visos buvo labai brandžios, labai lėtai vystėsi, bet jau iki 90-ųjų metų prasidėjo mašina parašė pirmąją knygą juokingų pavadinimų Policininkas turi pusę barzdos. Ir kaip nebūtų keista, skaitant tą knygą, mane užkabino vienas momentas, tenai mašina bando kurti ir prozą, ir poeziją, ir dialogus tam tikrus. Ir vienoje vietoje mašina rašo, man nereikia agurkų, man nereikia kiaulienos, man užtenka elektros energijos, kad galėčiau svajoti. Puikiai, mašina nesuprasdama, ką rašo, jinai puikiai atspindėjo savo esmę. Šitame laikotarpyje iki 90-ųjų metų buvo sukurtas pirmasis pokalbių robotas, kuris... Net keli robotai, kurie imitavo, užduodį klausimą, jisai atsako, pakankamai gražiai veikiantis, iki šiol dalykas yra. Tačiau tai neturėjo praktinės naudos. Tai negalėjo išspręsti praktinių problemų, tai buvo daugiau eksperimentai laboratorijose ir po truputėlį pasaulio susidomėjimas kalbos technologijomis pradėjo slūgti.
Nuo 90-ųjų metų, 90-aisiais metais įvyko vadinamoji statistinė revoliucija. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad statistinius metodus ir tuos jau pirmuosius mašininio mokymosi metodus pradėjome taikyti ir kalbos technologijose. Ir tada pasirodė, kad statistinių metodų pagrindu mes galime padaryti didelį proveržį, ir įvyko didelis proveržis, nes statistinis 6 metų vaikas sugeba kalbėti labai sklandžiais sakiniais. Jis nieko nežino apie gimines, apie linksnius, bet jis juos puikiai suderina. Kodėl? Todėl, kad jisai išmoksta. Tai buvo vienas iš pagrindų paeksperimentuoti ir pasirodė, kad iš tikrųjų mašina sugeba išmokti. Tikslumai pasiekė maždaug 80%, įvyko proveržiai mašininio vertimo srityse ir taip toliau, ir taip toliau, vien todėl, kad pradėjo pasaulyje gausėti elektroninių tekstų. Prasidėjo masyvai, kuo galima apmokinti mašiną, iš ko galima skaičiuoti statistinius modelius, tačiau vis dar trūko kažko. Ir 2010 metais mes įžengėme į naują erą, įvyko neuroninė revoliucija ir natūralios kalbos technologijose mes jau pilnai taikome neuroninius modelius ir gilųjį mokymasi. Kitų sekančios skaidrį paaiškinsiu, kodėl tai buvo įmanoma. Tačiau vis tiek, nors ir kai kuriuose srityse mes jau pasiekėm ir 90-95% tikslumą, mašinai trūksta gebėjimo mąstyti. Labai puikiai gilio mokymosi principais manipuliuoja žodžiais, tačiau trūksta. Pavyzdžiui, naujausi GPT-3 modeliai, kurie kontekste gali išlaikyti iki 2000 prieš tai buvusių žodžių kontekstą, generuoja labai sklandžius tekstus. Nes užduotis yra generuoti sekantį žodį, atsižvelgiant į prieš tai buvusį kontekstą. Įsivaizduoju, 2000 žodžių, tai yra 6 puslapiai. Kas rašo straipsnius, pabandykit prisiminti, ką jūs rašėte prieš 6 puslapius. O čia mašina išlaiko. Tačiau trūksta turinio. Mašina nesugeba generuoti idėjos. Jinai sukonstruoja labai sklandų tekstą, bet be turinio. Ir tai paskatino garsiąją diskusija tarp Chomskio ir Markuso nativizmas versus empirizmas. Tai yra pagrindinis klausimas. Žmogaus kalba tai yra įgimta savybė ar įgyta savybė? Ir šitoje vietoje sustojome, todėl kad apie mūsų pačius mes per mažai turime žinių. Jeigu kalba yra nativizmas, reiškia, mes genetinėme lygmenyje turime kažką, ko dėka mūsų smegenys susiformuoja būtent tokiu būdu, o ne kitokiu būdu, ir to dėka mes sugebame komunikuoti kalbą. Jeigu tai ir tada, dėja, dabartinėms skaitmeninėms technologijoms tai yra neįkandama. Tačiau jeigu tai yra empirizmas, vadinasi, reikia patobulinti algoritmus ir mes greitai turėsime, po 50 metų, turėsime mašiną, kuri gebės generuoti kalbą, suprasti kalbą lygiai taip kaip mes. Atsakymo dėja dar neturime. Lietuvoje natūralios kalbos technologijos buvo vystomos žymiai kitaip. Praktiškai prasidėjo 94 metais, pirmieji žingsniai buvo žengti VDU, praktiškai metai po to pradėjo dirbti kalbos technologijų srityje Vilniaus universitetas, tačiau ilgą laiką tai buvo daugiau entuziastų žaidimas universitetuose. Kodėl? Todėl, kad trūko pagrindinio varikliuko. Užsienyje daug kas priklauso privačiam sektoriui ir rinka diktuoja poreikį. Lietuvoje medicina praktiškai vien valstybinis sektorius, bibliotekos valstybinis sektorius, mokyklos valstybinis sektorius, teisininkai, čia atskiras sritis. Ten jie lygiai taip pat neįsileidžia technologijų kaip ir bibliotekos, bet ten yra kitos medalio pusės. Vienas pagrindinių tai yra už valandas, darbas apmokamas už valandas. Tai pabandykit pasiūlyti, kad turiu įrankį, kuris tau sutaupys laiko. Jis sakys, palauk, tai yra valandos, už kurias aš negaunu pinigų. Ir tada viskas piltuvėlius jau į valstybę, į vyriausybę.
dėmesys šitom technologijom buvo per mažas ir priėjome tą ribą, kada, čia gerbiama Jolanta puikiai žino, jūs gerašite Metanordė tą apžvalgą, kokioje situacijoje esame. Ir praktiškai lietuvių kalba jau iškilo grėsmė, kad neįsitvirtina elektroniniai erdvėjai, todėl jinai jau 12 metais kilo grėsmė, kad jinai pradės sunykti. Todėl 12 metais buvo paskelbta lietuvių kalbos programa Lietuvių kalba informaciniai visuomeniai, ko dėka mes įvykdėme visą eilę kalbos technologijų projektų ir tų projektų dėka mes pasiekėme ES vidurkį. Tačiau jau 13 metų pabaigoje VLKK išleido gairias, kaip toliau turėtume šitą procesą organizuoti. To dėka atsirado 18 metais LKIT kita programa, Lietuvių kalba informacinėse technologijose. Šitoje programoje mes vykdėme projektus jau pilnai panaudodami dirbtinio intelekto tas giliuosius neuroninius tinklus ir daugelyje sričių mes su lietuvių kalba jau pradėjome peržengti tą vidurkį. 20 metais VLKK jau tada patvirtino ir Seimas naujas gairias lietuvių kalbos technologijų taikymo ir dabar laukime, turi būti nauji projektai, kurie jau turėjo prieš pusę metų prasidėti, kada prasidės, neaišku. Kodėl buvo galima pasiekti, kad mašina jau pradėtų šitaip operuoti kalbą? Dėka to, kad maždaug apie 10-11 metus sugebėjo, atsirado algoritmai, kurie kalbą pradėjo išversti į vektorių seką. Čia kaip pavyzdys yra 4 dimensijų vektorius. Žmogus masto daugiausia 3 dimensijose. 4 dimensijos mašina yra niekas. Prasideda nuo 50 dimensijų, geriausiai yra 300 dimensijų. Ir tokioje hipererdvėje patalpinama sąvoka tigras, kung fu panda, ir tada mašina pradeda operuoti šitomis sąvokomis, bet ne taip kaip mes, kuo jos panašios. Brėžiamas vektorius ir skaičiuojamas kampo kosinusas tarp šitų vektorių. Šitaip masto mašina ir pasiekia fantastiškus rezultatus, kurie išoriškai žmogui gavus šneka arba tekstu pateiktą rezultatą, atrodo, kad mašina jau supranta. Ir čia padalinau per takoskyrą. Kitoje barjero pusėje yra įrankiai. Mašina nesupranta, jinai puikiai operuoja tam tikrais įrankiais ir rezultatas mums leidžia galvoti, kad jinai jau masto. Bet mąstymas, kai matote, yra klaustukas. O rezultatai yra fantastiški, kadangi jau liko vieną minutę. Tai greitai, tik tai pakomentuoju vieną, pavyzdžiui, neuroninis transkribatorius, kurį pagaminome neperseniausiai ir jį jau naudoja visai eilė institucijų. Ką tai reiškia? Kas yra transkribatorius? Jūs duodate garso įrašą, jisai jums gražina tekstą. Tačiau, ką tai reiškia? Jeigu mes tik tai atpažįstame garso įrašą, nu, įsivaizduokime valandos trukmės posėdis. Jums duoda 5 puslapius padrikų žodžių. Ką su jais daryti? Mašina turi iš tų žodžių sukonstruoti sakinius ir sudėlioti skyrybos ženklus, kas lietuvių kalboje yra sudėtinga. Tai prie transkribatoriaus mes esame pridėję labai sudėtingą lietuvių kalbos matematinį modelį, kuris leidžia tuos žodžius sugrupuoti į sakinius, sudėlioti skyrybos ženklus ir taip tobulai, kad kai kurie turės tokiu atveju, žmogus žiūri, sako, o geras, sako, čia matai, kablelį reikia pasirodo lietuvių kalboje dėti. Na, aišku, iki tobulybės dar trūksta, tačiau atsakant trumpai į klausimą, ar mašina jau sugeba suprasti lietuvių kalbą, taip, kai kuriuose momentuose mes jau galime sakyti, kad šiandien dienai išoriškai susidaro įspūdis, kad jau supranta. Tačiau realiai turime suprasti, kad iki tikro supratimo dar toli. Ačiū už dėmesį. Pirmiausiai, dar kartą sveiki. Na, pirmiausiai noriu pasakyti, kad aš kalbėsiu, mano tema, mano pokalbis turės tokių gana rimtų pipiriukų. Ir ne tik pipiriukų, bet ir na, visai neskanių, pavadinkime taip, dalykų ir žodžių.
Bet vis dėlto aš manau, kad jeigu mes kalbam apie kalbos ateitį, jeigu mes kalbam apie mūsų vaidmenį kalbos ateities perspektyvoje, mes turbūt turime neignoruoti ir tų dalykų, kurie galbūt nėra tokie gražus, šviesus ir na, mums patinkantis. Tai čia labai trumpai pranešimo turinį, jūs matote, aš jo nevardinsiu, nekartosiu, na, o veidai, nežinau, kas pažįsta, kas ne, tai yra tų mokslininkų, tų žmonių, kurie yra susiję su šita kalbos veikimo forma, kalbos veikimo būdu, tai yra pirmiausiai čia yra kalbos filosofai, Liudvikas Wittgensteinas, manau, tikrai pažįstate, čia yra pragmatikos kūrėjas Jonas Erlas, čia yra Judith Butler, garsi filosofė, kuri atvedė performatyvumą į tokį na, dabartinį lygį. Tai štai apie tai pakalbėsime, bet aišku, performatyvumo kaip reiškinio, kaip kalbos reiškinio ištakos, jos yra 20-o amžiaus kalbos filosofijoje ir jeigu Wittgensteinas pastumėjo į šitą mąstymą, kaip kalba veikia, kaip kalba sukuria realybę, kaip kalba sukuria daiktus, tai Jonas Austinas buvo tas, kuris suformavo pirmasis 20-ame amžiuje kalbos aktų teoriją, vėliau įkvėpusią Serlą pradėti pragmatinius kalbos tyrimus. Tokioje knygoje kaip daryti dalykus arba kaip dalyti daiktus su žodžiais. Tai yra labai garsi knyga ir staiga žodžiu visam pasauliui ėmė ir atsivėrė akis, kad taip, mes analizuojame kalbą struktūros požymių, analizuojame kalbą sistemos požymių, analizuojame kalbą vartojimo požiūrių, bet palaukit, mes nepasižiūrime į kalbą, kaip jinai veikia realybėje. Kaip jinai yra susijusi su realybė, su konkretybe ir iš tikrųjų kaip tam tikri pasisakymai, tam tikri sakiniai ne tik apibūdina arba pavadina mūsų pančią tikrovę, bet pakeičia. Pakeičia socialinę tikrovę. Nieko naujo. Nieko naujo iš esmės. Pasaulis atsibudo, o iš tikrųjų tai kokioj knygoje dar buvo pasakyta, kad žodis kuria tikrovę. Be abejo, iš tikrųjų, Biblijai. Iš tikrųjų, mes kalbam apie tai, kad pradžioje buvo žodis. Štai čia matote jau Austino nuotrauką. Na, ir dvi iliustracijos, jos neatsitiktinės. Jos yra to kalbinio arba pragmatinio performatyvumo iliustracijos, nes tas pats Jonas Austinas performatyvumui apibūdinti naudojo tokius pavyzdžius. Aš imu šią moterį, laikau savo teisėtą ištekėjusią žmoną, jis pasakė, aš imu ir socialinė tikrovė pasikeitė. Žmona turi atlikti savo pareigas ir, žodžiu, įvyksta daugybė pokyčių realybėj dėl žodžių. Aš pavadinau šį laivą karalienė Elžbieta, čia Austino pavyzdžiai, čia ne aš sugalvojau. Ir viskas, ir mes turime, ir tas laivas tampa išskirtinis, ir tas laivas, žodžiu, jau mes ir sakom, karalienė Elžbieta atplaukė ir panašiai. Savo laikrodį palieku broliui, testamentas, ar ne? Vėlgi tai keičia jau socialinę realybę, žodis, na, pavirsta, kaip sakoma, kūnu. Tai čia iš tikrųjų performatyvai tapo tie performatyviniai pasakymai, tapo na, tam tikrų pragmatikos objektų. Jie buvo analizuojami pragmatikos, sintaksinės semantikos, leksinės semantikos požiūrių, kol, na čia va tie pavyzdžiai, ar ne, dabar skelbiu jūs vyru ir žmoną, jūs esate suimtas, aš tave krikštiju, aš nuteisiu tave mirti,
Aš skirsiuosi su tavim, prisiekiu tai padaryti, pažadu ten būti ir taip toliau. Viskas buvo, na, tokiu komunikacijos lygiu, kol tokia Judita Butler nepradėjo analizuoti šito reiškinio giliau. Labai garsi filosofė ir turbūt, na, labiausiai žinoma dėl to, aš neatsitiktinai dėjau šitą Končitos Wurst nuotrauką, dėl to, kad jinai pradėjo nagrinėti kalbos performatyvumą kaip socialinių lyčių konstravimo būdą. Kitaip sakant, jos filosofija buvo nukreipta į tai, kad aš susikonstruoju lytį, aš elgiuosi kaip ta lytis, vadinasi, aš esu. Čia yra kiti filosofiniai klausimai ir socialiniai klausimai, kurių mes čia turbūt nespręsime ir kiekvienas turi apie tai savo nuomonę ir tikslas yra ne tas. Tikslas mano yra kitas, kad per jos dėka, Juditos Butler dėka, tą pasakymo, pragmatikos problematiką, aš pasakiau, tu nuteistas mirti ir tu mirei, persikelia į platesnę, į gyvenimo, į kognityvinę problematiką. Aš pasakiau, arba aš pavadinau ir žodis pavirsta gyvenimu. Ir čia yra svarbus dalykas ir čia aš vat, prie to noriu ir sustoti. Nes, na, Butler tyrimai, jie parodė, kad kalba iš tikrųjų socialiniai realybei turi tikrą galę. Ir, žodžiu, kaip tai vyksta, čia yra kiti dalykai. Tai, beje, yra labai panašu, kas vyksta su tais, aš nežinau, kaip lietuviškai blokčeinais. Kaip audri blokčeinai. Žodžiu, tai yra tokie kalbiniai blokčeinai. Tu cituoji kažką ir tas kažkas pavirsta gyvenimu. Ta citatų grandinė pavirsta gyvenimu. Ką tai reiškia? Ką tai reiškia, kodėl aš apie tai šneku. Tai reiškia labai daug. Tai reiškia labai daug, nes performatyvai pradeda veikti kaip semantikos objektai, ne tik lokucija, ne tik teigimas, bet ir per lokuciją tam tikras raginimas arba skatinimas. Ir mes turime daugybę reiškinių, kuriuos verta mums šiuo požiūriu analizuoti. Na, pavyzdžiui, žodžiu, kur veikia? Teisinėje kalboje. Teisinėje administracinėje kalboje, kaip pavadinai, taip tas reiškinys ir vertinamas. Kartais tai yra geri dalykai, kartais nebūtinai. Dabar, jeigu žiūrėtumėm performatyvumo požiūriu į labai tokią šviežią problemą, neįgalieji ir invalidai, ar ne? Turbūt kalbos komisija buvo su to susirūpinę. Kas čia kam? Kas čia padaryta? Tiesiog išversta į lotynišką konstrukciją, pervadinta lietuviškai. Ar tai ką nors keičia performatyvumo požiūriu? Turbūt ne. Bet, na, tai yra turbūt kitos priežastys, kiti tikslai. Kaip ir buvo reiškia tas žmogus, kuris negali, ar jis vienai par kitai pavadintas yra taip. Jau turiu skubėti. Bet yra dalykų, kurie keičia. Yra dalykų, kurie keičia. Aš esu tokį pavyzdį jau rodžiusi, apie jį pasakojusi performatyvumo požiūrių žurnalistams.
skaičiau tokią paskaitą apie tai, kaip atpažinti propagandą ir toksinę kalbą karo aplinkoje. Ir nes, nu, toks labai, labai visiems tiesiog akis badantis pavyzdys, kodėl rusai karą vadino specialiai operacija. Performatyvumas. Tai tarkime, kalbant apie karą Ukrainoje ir Rusijos agresiją Ukrainoje, turime dvi sąvokas, bet jeigu mes pasižiūrėtumėm, kaip tos sąvokos veikia kalboje ir kokias jos turi reikšmės, mes pamatytumėm, kad iš esmės jos implikuoja skirtingus dalykus. Jeigu mes kalbam apie karą Ukrainoje, kas yra karas? Pasižiūrim į žodyną, matom, kad tai yra ginkluotas susidūrimas tarp valstybių arba didelių visuomeninių grupių. Jeigu mes turime agresiją, mes turime apibrėžimą ginkluotas kitos šalies užpuolimas siekiant užgrobti jos teritoriją. Dvi skirtingos implikacijos, du skirtingi performatyvumai. Viskas čia galėtų būti ir vienaip ir kitaip, bet pavyzdžiui, turėdami diskusiją ir rimtą diskusiją apie tai, kodėl Ukrainos pabėgėliai yra vertinami kitaip negu visi kiti migrantai, kurie išstumiami yra iš Lietuvos ir turėdami tam tikrą iš tikrųjų įtampą ir politinę, ir teisinę, ir netgi, na, sakyčiau, emocinę, mes visiškai galime labai paprastai pagrysti šitą, žodžiu, skirtingą santykį, remdamiesi štai šitom sąvokom. Migrantai atvyksta iš įvairių vietų, kur vyksta karas. Jie sako, taip vyksta karas, aš jau baigiu. Tarkime, ginkluotas susidūrimas tarp valstybių. Tai yra viena situacija. Ukrainiečiai atbėga iš ten, kur yra užpulti. Tai yra kita situacija. Labai aiški takoskyra. Ir labai aiškus performatyvumas. Tai čia tik tai vienas pavyzdys. Turime daugybę kitų dalykų. Turime, įvertindami šitą reiškinį, mes galime geriau atpažinti ir apibūdinti toksišką leksiką. Nu, pavyzdžiui, turime antraštės, Rusija atvirai grasina Baltijos šalims lietuviškose portaluose. Ta pati žinutė estiškose portaluose yra Rusija perspėja Baltijos šalis. Absoliučiai skirtinga perspektyva. Aš kai perskaičiau, labai gerai pamenu, šeštadienį grįžau iš sodybos, perskaičiau grasiną, patikėkit manim, nuėjau iš šaldytuvą, atsidariau ir suvalgiau dvi dėžutės konservų, kurias buvau nusipirkus karo atveju. Aš išsigandau, aš pajutau emocinę įtampą, aš suvalgiau. Tai štai, prašau, kaip vyksta veiksmai. Na ir daugybė tokių kitų pavyzdžių. Propaganda. Tarkim, eina tekstas, Lietuvos žiniasklaidoje Ukrainos kariškiai teigia, pagrobė kelis pilotus. Lietuvos policija per reidą pagrobė kelis girtus vairuotojus. Sienos apsaugos tarnyba praneša pagrobusi sieną bandžiusi kirsti pabėgėlius. Visiškai kita perspektyva, kažkas nepasižiūrėjo, gal patingėjo, gal nepaskaitė, bet. Tai jau implikacija. Ir tas kažkas, kurių yra mūsų visuomeniai, kuris galbūt abejoja, o gal tas karas tikrai, o gal čia tie vakarai su ta Rusija kariauja, o gal čia yra tokių žmonių, paskaito apie ukrainiečius grobikus ir kaip ir tas naratyvas truputuką jam pasidaro, paremė jo tą abejonę, ar ne? Na ir daugybė kitų dalykų. Na, čia melagienos, aš turbūt daugiau pavyzdžių nerodysiu, Putinas visada laimi. Putinas visada laimi. Prieš kelias savaitės tekstas mūsų žiniasklaidoje. Vėlgi mes sukūrėme Putino vaizdinį laiminčio, kam tai naudinga. O be to jis nelaimi. Na, neapykantos kalba čia, gal dabar čia iš Gintaro Daudarto sudeginkit piderastų, sudeginkit ruklą. Vėlgi, tai yra ir ilokucija, ir perlokucija.
kokius toliau veiksmus tai gali skatinti ir neskatinti. Žodžiu, daugybė tokių dalykų, tai dabar klausimas apie tuos kalbininkus. Kieno čia reikalas? Atsakingi kalbininkai ar ne? Na, pirmiausiai, kas mane trupučiuką nuliūdino, nauja žodžių domenyne net neradau žodžių šito termino, kaip kalbos performatyvumo reiškinio. Nauja žodžių domenyne yra tiesiog performatyvumas, sugebėjimas, ką nors reiškia atlikti vaidybiškumas. Kitaip sakant, mes į savo kalbinę sąmonę, mes į savo žodžių mokslinių tyrimų lauką, kalbinių lygių šitų reiškinių esame neįsitraukę, bet vis dėlto aš manau, jau visiškai baigiu, kad na, visiškai nusikratyti atsakomybės turbūt neturėtume. Jeigu mes kalbininkai prisimam atsakomybę už taisyklingą kalbą, už skambę kalbą, už vaizdingą kalbą, už stiprią kalbą su stipriais raumenimis, tai turbūt, kad mes turėtumėm dalyvauti prisimti bendrą tikslą su apskritai su humanitarais ir su bibliotekininkais padėti visuomeniai atpažinti procesus, propagandą, melagienas, toksišką kalbą. Suvokti, susiformuoti neapykantos kalbos supratimą. Na, ir aišku, naudotis kalba kaip gale, įgyvendinant teigiamas idėjas, apie tai kitą kartą turbūt, kad pakalbėsiu, kitaip sakant, mokyti visuomenę lingvistinio mąstymo. Ir jeigu mes kalbam apie tai, kad žodis tampa kūnu, kad pirmiausiai tampa žodis, man atrodo, kad ir mes kalbininkai, ir jūs humanitarai, ir jūs bibliotekininkai, turime įsivesti dar vieną savoką. Turėtų atsirasti terminas kalbos atsakomybė. Atsakinga kalba. Ir jeigu toks terminas atsiranda, jeigu mes išmokome visuomenę atpažinti tuos dalykus, pamatyti procesus ir suvokti implikacijas performatyvumą kaip be galo svarbius reiškinius, na, tai tas performatyvumas ir veikia. Tai tiek labai trumpai. Ačiū visiems uždėmesi. Čia kam įdomus mano ir mano pašnekovų išvalgos apie kalbą, tai kviečiu Nacionalinės bibliotekos YouTube kanale stebėti mano kuriamą ir vedamą kalbos klubą. Štai čia kaip tik apie neapykantos kalbą mes turėjome du pokalbius apie kalbos ateitį, apie kalbos technologiją ir taip pat kalbos klubą plus. Čia rodau, atpažįstate kai kuriuos turbūt asmenis, kurie čia yra. Štai Audrys Antanaitis taip pat. Ir kalbam apie įvairias kalbas. Tai kviečiu tiesiog, kam įdomu, sekti šitą mūsų veiklą. Ačiū. Ačiū Jums, gerbiamoji. Tai laba diena visiems. Iš tikrųjų, labai smagu, kad šalia tokių modernių procesų, apie kuriuos girdėjome dviejose prieš tai esančiuose pranešimuose, galim šiek tiek atsigręžti ir į labiau tradicinį dalyką, tai yra, kaip buvo pasakyta, lietuvių tarmes, arba kaip dabar dažniau mes linkstame jas vadinti regioninius lietuvių kalbos variantus. Čia toks modernus, ar neatrodo, ir šiek tiek kitoks apibrėžimas, ir pamatysite, kodėl taip yra. Labai džiugu girdėti, kad visi jau žino, kiek Lietuvoje yra tradicinių tarmių, turbūt ne viename šaltinyje esate skaitę ir matę, kad yra dvi tradicinės tarmės, tai yra aukštaičiai ir žemaičiai, ir toliau jau jie yra skirstomi smulkiau. Na, mes kalbininkai ir ne tik kalbininkai, mokslininkai esame pripratę skirstyti dichotomijos principų, tai yra visa tai, kas yra ne žemaičiai, yra aukštaičiai, kas yra ne aukštaičiai, yra žemaičiai, tai yra į dvi dalis ir paskui jau smulkiau. Dėl to ta mūsų mokslinė samprata kartais nesutampa su tradicinė samprata, kuri yra visuomenėje, nes labai dažnai tarmės yra tapatinamos su etnografiniais regionais. Na,
Kokios yra tų tarmių ypatybės, aš tikrai čia nevardinsiu. Jūs galite paskaityti ir chrestomatijas, galite paskaityti tradicinius mūsų leidinius. Šiaip turbūt ir žinote, kad yra žemaičiai yra tie, kurie duona ir pienas taria kažkaip kitaip, o aukštaičiai tai yra tie, kurie daugiau mažiau šituos žodžius, šituos garsus taria kaip IEU, kaip atitinkamus bendrinė lietuvių kalboje. Jeigu kalbėtume apie aukštaičių patarmes, tai matote, aš irgi paprastus tokius žodžius surašiau, tai yra vakarų aukštaičiai, kurie visai kaip bendriniai kalboje tuos žodžius taria, pietų aukštaičiai siaurina AE, tai yra žusis tysė, bet dvi garsius taria taip kaip bendrinėje kalboje, na ir tradicinės rytų aukštaičių patarmes, kurios siaurina ir nosinius balsius, ir mišriuosius dvi garsius. Šitą žemėlapį turbūt irgi nekartą yra tekę matyti, tai yra tradicinis, nesenasis dabartinis lietuvių tarmių skirstymas. Geltonos spalvos atspalviais tai yra žemaičių tarmės, žalios spalvos atspalviais pažymėtos vakarų aukštaičių tarmės ir mėlynos ir violetinės spalvos atspalviais rytinė Lietuvos dalis, tai yra rytų aukštaičių tarmės arba patarmės, kaip mes jas vadiname. Na, prieš pradėdama pristatyti, kokie yra tarmių situacija arba variantų, kalbos regioninių variantų situacija, aš norėčiau pasakyti, kad lietuvių tarmėtyra arba dialektologija 20 amžiaus pradžioj išgyveno teorinį tokį paradigminį lūžį ir mes tai, ką mes tyrėme, šiek tiek tyrėme jau vadovaudamiesi kitokiais principais ir kitokių požiūrių, negu buvo tarmės aprašytos, tarkim, 20 amžiaus antroje pusėje, kada vyravo statinis požiūris į tarmę. Pirmiausia, nuo pat pokario laikų, jeigu jūs paimate kažkokius aprašus, dažniausiai randame vyraujančią ideologiją, kad tarmės nyksta. Tarmės nyksta, jas neigiamai veikia bendrinė kalba ir ta ideologija praktiškai tęsiasi iki 21 amžiaus pradžios. Ir išeinant iš tos nykimo ideologijos, va štai buvo šitie principai, kuriais buvo vadovaujamasi iš esmės aprašant tarmes 20 amžiaus antrojoje pusėje. Tai yra, kad geriausiai tarmiškai kalba senimas, o jie išmiršta. Tarmės buvo suvokiama ir aprašoma kaip uždara ir nekintanti sistema. Buvo aiškus tarmės ir bendrinės kalbos santykis ir labai neigiamai vertinama tarmės atžvilgių dvikalbystė. Vadovaudamiesi naujų požiūrių, mes taip įsivedėme keletą tokių principų, na, neįsivedėme, bet tiesiog stengtasi atsižvelgti ir į teorinius užsienio lingvistų dialektologų darbus. Ir principai, kuriais vadovaujamasi dabartinėje dialektologijoje arba geolingvistikoje, tai yra tokie, kad tarmė yra nuolat kintanti sistema, kad žmogus, tas pats žmogus gali kalbėti keliais kodais, vertingi visi tarmės pateikėjai, tarmės suvokiama kaip atvira sistema ir labai dažnai įsivedama pusiautarminės arba netarminės kalbos samprata arba tarmiškos kalbos samprata, kada tradicinės tarmės žmogaus kalboje jau nesama, bet tam tikri požymiai, kurie signalizuoja vienokį ar kitokį regioninę priklausomybę, vis tiek yra suvokiami. Na ir žinoma, dvikalbystė tiesiog yra vertinama kaip reiškinys nei neigiamai, nei teigiamai. Čia matote keletą naujesnių mūsų knygų viršelių, tai tiesiog pavadinimus irgi galite matyti, bet aš norėčiau atkreipti dėmesį į pavadinimuose esančius žodžius, kurie liudyje irgi pasikeitusi požiūrį į dabartinės tarmes ir tuos aspektus, kuriais tarmes tyrinėjimus. Tai matote, atsirado geolingvistinis ir sociolingvistinis, dialektometrinis, perceptyvusis tyrimo aspektai ir galiausiai lietuvių kalbos variantai, ką aš ir sakiau, kad dažnai nevadinama tradicinėmis tarmėmis, bet lietuvių kalbos regioniniais variantais. O dabar tiesiog aš labai trumpai peržvelgsiu visas tuos tradicinius plotus, atsižvelgdama į tai, kas su jais dabar darosi, kaip atrodo tie tradiciniai plotai. Jūs matysite patarmės plotą, matysite pagrindinės ypatybės ir matote grafiką, kuriame yra pavaizduota tamsesnėmis spalvomis, pavaizduota
kiek tarmės punktų fiziškai yra gyvybingi, kiek yra sunykę. Nes vertinant mokėjimą, tai labai svarbu atsižvelgti į infrastruktūrinius dalykus. Ir jeigu paprastai toje patarmės teritorijoje esama daugiau gyvybingų punktų, stiprių miestų, tai vėlgi poveikis gali būti dvejopas. Dažniausiai gyviausios yra tos patarmės, kuriuose yra daug gyvybingų mažesnių miestelių, mažesnių tokių vietovių, kurios yra traukos centrai. Didžiuosiuose miestuose, žinoma, viskas yra susimaišę ir tradicinių tarmių ten sunkiau rasti. Tai štai vakarų aukštaičių kauniškių artimiausių bendriniai kalbai plotas, jame matote labai daug yra gyvybingų, 77% visai gyvybingų punktų ir 8 dar tokių, kurie beveik gyvybingi, truputį pastumus į šoną, sunykusių vietovių čia yra nedaug. Ir visai kitokia padėtis yra vakarų aukštaičių šiauliškių plote, nes šiauliškiai buvo išskirti kaip tokie, na, matote, tarpinis variantas tarp žemaičių ir rytų aukštaičių ploto ir dabartinė situacija šiauliškių irgi nėra tokia gera. Tiek fiziškai žiūrint punktus, 58% gyvybingų punktų, tiek ir žvelgiant į tarmės prestižą, tarminio kalbėjimo prestižą ir pačių šiauliškių tarminę savivertę. Vertinant vakarų aukštaičių situaciją išskirtini tokie dalykai. Lyginant kauniškius ir šiauliškius. Kauniškių tarmė, kaip ir seniau, turi aukštą prestižą, kadangi tai yra arti bendrinės kalbos, visi mano, kad jie kalba gražiai, etaloniškai, nors patys atstovai sunkiai suvokia skirtumą tarp bendrinės kalbos ir tarmės. Kauniškių patarmės sąlyginai gerai išlikusi, nyksta, aišku, tokios pastebimos ryškiausios ypatybės, tokios kaip gyvet, skolyt, ir išlieka menkiau pastebimos, tai yra galūnių trumpinimas, siauras balsis E, savitos priegaidės ir kiti dalykai. Kauniškių patarmėje formuojasi pietinių vakarų aukštaičių regiolektas, tai yra naujasis tarminis darinys, kurio pagrindas yra senoji tarmė, plus sąveika su bendrinė kalba. Tai yra centras būtų Marijampolės regiolektas ir taip pat ryškus gana Šakių, Jurbarko geolektai, tai yra tie vietiniai kalbiniai variantai, bei aiškiai pereiginis Prienų geolektas tarp vakarų aukštaičių kauniškių ir dzūkų. Visai kitoks yra šiauliškių plotas, ten yra nestabilus nei tarmės atžvilgių plotas, dominuoja ir aukštaitiškos ir žemaitiškos ypatybės, labai smarkiai skiriasi šiaurinė ir pietinė šiauliškių dalis ir tarp pačių šiauliškių yra daug žemesnis tarmės prestižas ir apskritai nėra ploto vientisumo tokio suvokimo. Naujieji tarminiai dariniai, kurie išskirtini, tai yra šiaurinių vakarų aukštaičių geolektas, aplink Šiaulius, yra geolektas, taip pat ryškus Joniškio ir Kėdainių geolektai vietiniai. Pietų aukštaičių plotas, štai matote, irgi gana daug pietų aukštaičių plotai yra sunykusių arba nykstančių punktų, tokiais tyrėjų buvo laikyti 35%, tai pabrėžiu, yra fiziškai sunykę punktai, tai reiškia, kad niekas ten negyvena, tai netarmiškai sunykęs punktas, bet fiziškai, kuris, aišku, vėliau suponuoja ir tarmės nykimą. Ir pietų aukštaičių arba dzūkų situacija yra tokia, kad ten vėlgi labai daug konkurencijos tarp bendrinės kalbos ir tarmės, nors visi gerai suvokia savo tarmę ir jaučia skirtumą nuo bendrinės kalbos, bet, pavyzdžiui, dzūkavimą visi respondentai laiko labai svarbiu kalbos reiškiniu, pagal jį tapatinasi su Dzūkijos regionu, tačiau kalbėdami viešai šito stengiasi atsisakyti pirmiausia, kad kažkoks dzūkas viešai išstojas, tai jis turi daryti sąmoningai, bet nesąmoningai paprastai nėra dzūkuojama. Geriau išlaikomos tos mažiau pastebimos ypatybės, pavyzdžiui, varijuojantis balsių į o tarimas, tai yra atvirumas arba uždarumas. Jeigu, tarkim, žmonės nuo Alytaus kalba, turbūt visi jaučiate, kaip yra pastebimi šitie balsiai, kokia yra jų kokybė. Pietų aukštaičių plotė ryškiausias regiolektas, tai yra stambiausias tas darinys, yra aplinka Lytų.
Ir tokie ryškiau pastebimi yra Lazdijų ir Varėnos dialektai. Čia yra ryškesnis tarminis kalbėjimas. Aišku, rytinėje dalyje lietuvių kalba funkcionuoja greta kitų kalbų, tarmė greta bendrinės kalbos. Keliaujame į rytinį rytų aukštaičių plotą. Naujuosiuose mūsų tyrimuose labai aiškiai atsiskyrė rytiniai rytų aukštaičiai ir vakariniai rytų aukštaičiai. Tai rytiniai rytų aukštaičiai tai yra vilniškiai, matote, kad gana daug yra nykstančių punktų, uteniškiai, na, šiek tiek mažiau, ir anykštienai, čia fiziškai išlikusių punktų yra nemažai, bet pats plotas yra nedidelis, tai žinote, kad čia ir ta statistika nėra tokia labai aiški. Kupiškienai, na, irgi dar mažesnė patarmė, fiziškai sunykusių matote apie 24% punktų, bet jų iš viso nėra nedaug, tai nors ir nedaug, bet kadangi tiek sunykė, tai nėra labai gera tendencija. Ir teiginiai, kurie apibūdintų rytų aukštaičių situaciją, būtų tokie, tai yra, kad prestižiškiausia patarmė iš rytų aukštaičių yra uteniškių patarmė ir aplink ją formuojasi rytinių rytų aukštaičių regiolektas. Ryškiausiai pastebimų ypatybių išlieka mažiau pastebimos, kaip ir minėjau. Taip pat rytinėje dalyje funkcionuoja slavų kalbos ir tarmės greta bendrinės kalbos, tai yra keli kalbiniai kodai. Vakariniai rytų aukštaičiai, tai čia įeitų rytų aukštaičiai širvintiškiai ir didžiulė panevėžiškių patarmė. Čia situacija yra tokia, kad širvintiškių patarmė yra nestabili, daug stabilesnė panevėžiškių. Širvintiškių patarmėje sustiprėjusi nekirčiuotų galūnių redukcija ir tuo jie tampa artimesni panevėžiškiams, todėl galim manyti, kad plinta panevėžiškių patarmės regiolektas. Centras šito naujo regiolekto būtų panevėžys, jis plėtojasi visomis kryptimis nuo panevėžiškių ploto ir taip pat šitame plote išskirtini gana stabilūs Biržų, Pasvalio geolektai, tai yra Šiaurės Lietuva, kur visada buvo išskirtinis kalbėjimas ir pereginis Ukmergės geolektas. Na jau, man nedaug laiko liko, tai aš vis tiek labai trumpai ir žemaičių situaciją parodysiu, nors čia turbūt susirinkę daugiau aukštaičių atstovų. Taigi pietų žemaičiai yra seiniškiai ir varniškiai. Ir jų situacija būtų tokia, kad raseiniškių patarmė ypač nestabili, pereginė tarp vakarų aukštaičių ir pietų žemaičių, todėl joje ypač ryškų skaitos procesai. Kaip ir visur atsisakoma labiausiai pastebimų žemaitiškų ypatybių, tačiau mažiau pastebimos išlieka. Varniškių patarmė yra daug labiau žemaitiška ir tarminis kalbėjimas ten geriau išlikęs, tačiau jie buvo laikomi pietų žemaičiais dūnininkais, tačiau dabar linkstama pagal daug ypatybių, gal ne pagal tas ryškiausias, bet linkstama įsilieti į Telšių regiolektą, kuris žemaičių tarmės plotė aktyviai plėtojasi visomis kryptimis. Na ir šiaurės žemaičiai, tai yra telšiškiai ir kretingiškiai, paprastai yra teigiama, kad šitos dvi patarmės yra geriausiai išsaugojusios savo tarminį kalbėjimą, kad jie visose srityse linkia vartoti ir kovoti už savo žemaitiškumą ir žemaitišką kalbėjimą. Tai iš tikrųjų šiek tiek yra skirtinga abiejų patarmių situacija, nes tyrėjų duomenimis plėtojasi būtent telšiškių patarmiai būdingas kalbėjimas. Netgi, na, kalbininkai čia žino, kas yra balsių asimiliacija, tai yra siauri balsiai prieš siauruosius, platus prieš plačiuosius. Ir atrodytų keista, kad, na, atrodo, kad sistema su asimiliacija yra sudėtingesnė negu sistema be asimiliacijos, tai tarsi turėtų kretingiškių variantas dominuoti. Bet žemaičių plotę dominuoja telšiškių variantas kalbinis. Galbūt taip yra dėl to, kad siaurieji balsiai sutampa su bendrinės kalbos kai kuriais atitikmenimis ir tiesiog čia gal yra daugiau bendrinės kalbos poveikio neplatinimo atveju negu kad telšiškių, bet žiūrint tarmės ypatybės,
galima teikti, kad plėtojasi telšiškių variantas. Na ir vakarų žemaičiai buvo išskirtini pačiame Lietuvos vakaruose, unikali tarmė, labai egzotiška tarmė, dėja, kaip matote, yra tik tai 53% sunykusių punktų ir gyvybingų yra labai mažai išlikę. Tai yra ir fiziškai, kadangi ten yra miestai arba migracijos procesai, urbanizacijos procesai suvalgę, arba kiti dalykai. Ir situacija vakarų žemaičių yra labai sudėtinga. Vieni sako, kad jie visai išnykė, bet Jono Bukančio duomenimis jis yra suradęs apie 100 vakarų žemaičių tarmę mokančių gyventojų 21 amžiaus pradžioje. Ypatybės taip pat ne vienodai išlaikytos, vienur vienos geresnės, kitur kitos geresnės. Ir šiaip dažnai mūsų leidiniuose rašoma, kad vakarų žemaičių kaip tokios patarmės praktiškai gyvos ir nelabai yra, nes arba lėmė tiesiog šiaurės ir pietų žemaičių sklaida areale, arba urbanizacijos procesai ir ten jau yra miestai. Ir apibendrinant, galėčiau pasakyti svarbiausius dalykus, kurie čia taip greitai prašuliaus visą Lietuvą išryškėjo mūsų tyrimuose. Tai, kad visose tarmėse, apskritai visose, prarandami tie ryškiausi skiriamieji fonetiniai šnektų bruožai, kurie yra ryškiausiai pastebimi. Tai yra, jeigu žmogus kalba viešai ir jeigu jis pats neakcentuoja, kad dabar aš kalbėsiu tarmiškai, tai dažniausiai jis tų bruožų nevartoja. Čia matote visų tarmių pavyzdžių, tai yra duna, pins, runkelą, korva, baga, dziena, ladas ir taip toliau ir taip toliau. Tačiau labai gerai vis tiek išsaugomi ne tokie ryškūs fonetiniai skirtumai, dažniausiai tai yra balsių kiekybės ir kokybės požymiai arba prozodijos savitumai ir jie identifikuoja tarminę priklausomybę. Kitaip tariant, mes galim sakyti, kad aš dabar nekalbėsiu tarmiškai, kad aš kalbėsiu bendrinė kalba, bet vis tiek man bus labai sunku pabėgti nuo mano siauro arba plataus E, nuo mano siauro arba plataus E ir vis tiek vienaip ar kitaip ta tarminė priklausomybė išlieka. Tai va, universaliausiais požymiais charakterizuojant naujausius tarminius darinius ir yra būtent IEO, EO tarimas, kirčio, priegaidžių požymiai, ilginimas ir trumpinimas. Vertinant iš geolingvistikos pozicijų, tai yra to naujo tarmėtyros modelio, šitas naujasis variantas aiškintinas ir aprašytinas kelių greta egzistuojančių regioninių variantų sąveikos modeliais. Tai yra, nėra taip, kad tame plote, kur buvo, sakykime, telšiškiai, kalbama vien tik tai ta tradicinė telšiškių patarmė. Dažniausiai yra keli modeliai. Tai yra regiolektas, geolektas, apie tai, ką aš jau minėjau. Ir štai naujasis žemėlapis, kuris mūsų yra perbražytas, aišku, jis dar yra pirminis ir bus tikslinamas ne vienerius metus. Matote, kad labai ryškiai atsiskiria rytinė rytų aukštaičių dalis ir vakarinė rytų aukštaičių dalis. Ir žemaičių plotas yra nudažytas viena spalva, aišku, tai yra sąlyginis žymėjimas, pakraščiuose tai daug pereginių punktų, bet einama į tą pusę, kad dominuoja vienas žemaičių regiolektas. Na ir nežinau, ar leisite man paklausyti, ar klausom tarminių įrašų. Ar turim dar laiko? Na, gerai, tai aš trumpai labai pakomentuosiu. Tai yra čia, matote, užrašyta senosios kartos atstovė, kuri užrašyta buvo nuo amžiaus pradžioje, ir čia būtų labai daug tarminių ypatybių. Ir aš turėjau du įrašus, vieną moksleivės įrašytą, kitą jau studentės merginos iš žemaičių ploto. Kai jų klausėme, jie sakė, kad jie kalba žemaitiškai. Bet jeigu paklausytumėte, tai tikrai sakytumėte, kad tai yra, na, ne bendrinė kalba, nes ten yra galūnių trumpinimas, yra kirčiavimo netokio atveju, yra kai kurių garsų, bet ryškiausių ypatybių jau yra atsisakyta. Na, aš tą tradiciją. Ta Meškauskis didelė, graži moteriška, pamatyti tikrą poikį. Nu, tas Meškauskis jau toks prastesnis, pakumpanosi toks knabioks, bet jau žemės turėjai savo pasistatyti, iš kur trobalį turėjai, visko, nu, aš lūžiai jinti mergą. Nu, jis manis sako, nu, žina, vakalė, ant mūnį priviliuoja, aš buvau toks vaikis, lietus, nu, vukon,
Po tus vakarėlis liau buvo lakstytis, trasiuoti, vis kepsiu prie kokių mergum, ten šoksiu, viskon. Vana pradėjo imunikeitą įimti, šokdinti. Trips va vedu ten po tus vakarėlis, aš paskevanom palydėsiu, esu sidraugavo vanšlūžiai, jinti buvau, matą sūnan turėjai mergą būdam. Taip, ir labai trumpai čia 10 gal sekundžių, tai yra merginos, kuri teigia, kad jis kalba žemaitiškai. Po 4 pamokų buvo mokytams renginys. Kiti vaikai ten dainavo, grojo, bet jau mes visko reguliuojame. Nu, po Velykų šiaip dažniausiai pradinukai susirinkti ten kiaušinius ir den. Buvo kažkuriais metais stiliaus diena, kaip kas norėtų, tas taip jie apsirengė. Galim rasti kiaušinius. Kiaušinius riden buvo stiliaus diena, apsirengė, yra E ir gale irgi yra E, kai gerai klausai. Taip, bet vis tiek jaučiate. Ir į klausimą yra, mes kalbam žemaitiškai. Tai ačiū, tikrai turbūt visi klausimai irgi prašom rašyti. Matot, tu turi rimtoj konferencijoje, mano toks nelabai rimtas pranešimas. Daugiau iš kasdieninio darbo, iš praktikos. Tiesiog papasakosiu, kągi kalbininkas toje bibliotekoje veikia. Ar jis turi ką veikti bibliotekoje? Ar jis turi darbo? Galėčiau pasakyti, kad ten, kur yra viešai kalbama ir rašoma, kalbininkas visada ras darbo. Visada jis ras pasakyti kokių pastabų, pagerinti kalbą, pagerinti stilių, patvarkyti jį taip, kad ta kalba ar koks nors sakinys skambėtų gražiau, atitiktų, labiau atitiktų lietuvių kalbos dėsnius. Taigi, darbą bibliotekoje taip jau truputėlį paskirščiau čia prieš eidamas kalbėti pas jūs, ką čia galėčiau papasakoti. Ir kad tas pranešimas atrodytų labiau mokslinis, tai tokį savo darbo lyg ir skirstymą pasiūlysiu. Na, visų pirma, tvarkomus dokumentus galima būtų suskirstyti į vidinius ir išorinius. Žinoma, sąlygiškai. Tai tie vidiniai dokumentai yra visokios bibliotekos vidaus tvarkos ir taip pat nuostatai, visokie nuostatai skaitytojams. Tai kas juos skaito? Bet vis vien jie yra įdėti į internetą ir įstaigos prestižas reikalauja, kad jie būtų parašyti gražia, tvarkinga lietuvių kalba. Na, skaitytojams jų prireikia nebent tada, kai kuris nors iš jų labai supyksta. Tada jisai pasigenda taisyklių. Bet tai būna labai retai. Kiti dokumentai, sakyčiau, tokie vieši bibliotekos dokumentai, jie skirti arba, na, sakyčiau, daugiau skaitytojams, kai skaityti dabar gali ir namie būdamas, arba lankytojams, tiems jau, kurie turi apsilankyti bibliotekoje. Tai prie tokių skaitytojams skirtų dokumentų visų pirma, priskirčiau knygų anotacijas. Naujų, daugiausia užsienio knygų anotacijas, kurias, kaip žinote, rašo ten turbūt užsienio leidinių ar komplektavimo skyrius ir man tenka jas peržiūrėti. Kiekviena knyga yra trumpai, kokiais 4-5 sakiniais aprašoma. Tas aprašas yra, na, kaip anksčiau jis būdavo spausdinamas kortelėje
ir dedamas į kartoteką, dabar jis yra skelbiamas internete. Tai štai reikia patvarkyti tų, kad ir trumpų aprašų kalbą, kad jį būtų sklandi ir aiški. Toliau bibliotekos interneto puslapyje būna skelbiami renginiai, kokios vyks parodos ar kokie knygų pristatymai yra numatomi. Tai tuos skelbimus tenka paredaguoti. Pranešimus spaudai taip pat reikia peržvelgti. Dabar mūsų bibliotekoje yra tokia interneto skiltis, kuri vadinasi 10 klausimų. Atrodo tik taip. Ten yra kalbinami skaitytojai, įdomesni skaitytojai, ir jie turi atsakyti į 10 pateiktų klausimų apie knygas. Apie knygas, apie, nu, daugiausiai apie knygas. Apie tai, kokias jie knygas mėgsta skaityti, kaip jie skaito, ką jie skaito ir panašiai. Tai štai šiek tiek tenka patvarkyti ir šitą skiltį, žinoma, stengiantis palikti kiekvieno skaitytojo autorinę kalbą, paliekant tai, kas jam yra būdinga. Na, vis dėlto netaisyklingus kokius nors sakinius ar knygų autorių asmenvardžius gana dažnai tenka pataisyti. Tai tiek iš tos skaitomos literatūros, tų dokumentų, kurie yra skirti skaitytojams. Na, o lankytojams be abejo yra skirtos parodos, kurios yra rengiamos, dažniausiai rengiamos dabar mūsų bibliotekos vestibiulį. Kaip žinote, Mokslo akademijos biblioteka turi didelį gražų vestibiulį ir ten yra rengiamos, nuolat rengiamos ir tokios didesnės, ir mažesnės, ar mažosios, kaip jos yra vadinamos, parodos apie knygas. Tai štai tenka peržiūrėti visus parodų tekstus. O tų didesniųjų parodų, tai jų būna ir nemažai. Nemažai tekstų, nes kiekvienas eksponatas turi būti aprašytas, paaiškinta, kas tai yra. Todėl to taisymo, to tvarkymo tekstų išeina ne tiek ir mažai. Be šitų darbų dar kasmet tenka tvarkyti bibliotekos leidinių kalbą. Kaip žinote, Mokslų akademijos biblioteka turi savo periodinį leidinį. Jis vadinasi Lietuvos Mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos metraštis. Metraštis vadinasi kasmet leidžiamas leidinys. Ir dabar pastaruoju metu jisai ir išeina jau kasmet. Tai štai visą tą leidinį tenka gana atidžiai peržiūrėti ir patvarkyti jo kalbą. Na, o tai reiškia, kad perskaityti tenka maždaug 10 mokslinių straipsnių. Jie būna iš bibliotekininkystės, didžioji jų dalis, kai kas iš literatūros istorijos, iš vertimų istorijos arba tiesiog iš lietuvių kultūros istorijos. Tai štai šituos straipsnius tenka perskaityti, taip pat bibliotekos kronika. Na, dar ten būna bibliografija, kurios jau aš tvarkau ne tiek ir daug, nes yra specialistai, kadangi ta bibliotekų bibliografija
yra tokia specifinė sritis, kur yra svarbus kiekvienas taškas ir brūkšnelis, ir netgi tarpeliai svarbus, tai čia jau šitos dalykus tvarko specialistai, baigia bibliotekininkystę ir tuos dalykus specialiai mokėsi. Mano yra tvarkomi tekstai, lietuvių kalbos tekstai. Be to, be šito kasmetinio periodinio leidinio, biblioteka dar išleidžia ir vieną kitą knygą. Na, sakykime, pastaraisiais metais išėjo toksai Andriaus Sniadeckio portretų katalogas. Ten yra ir patys portretai, jų reprodukcijos, ir yra keli įvadiniai straipsniai parašyti apie patį Sniadeckį, apie jo gyvenimą. Ir taip pat apie tuos portretus parašyti trumpai tie straipsneliai. Taip pat, kur tie portretai yra, jų bibliografiniai duomenys. Tai štai šituos straipsnelius irgi teko patvarkyti. Tai štai, na, dabar, sakykime, yra rengiama didelė, netgi dviejų tomų, Jono Basanavičiaus bibliografinė rodiklė. Tenai irgi, kadangi kiekvienas straipsnis, ten daugiausia straipsnių yra, yra trumpai vienu ar dviem sakiniais yra aprašoma, kas jame yra skelbiama, tai irgi kalbininkui yra ką veikti, irgi tenka peržiūrėti, o ten yra tikrai didelė daugiau kaip 10 tūkstančių įrašų, sudaranti bibliografinį rodiklį, jį turėtų jau gana greitai išeiti ir turbūt bus netgi keli tomai. Tai va, tokie bibliotekos darbai. Na, žinoma, dar kartais tenka patarti kolegom, kaip suformuluoti vieną ar kitą sakinį arba paaiškinti vieną ar kitą rašybos ar skirybos taisyklę. Dabar trumpai norėčiau apibūdinti tą kalbininko darbą. Tai kadangi laiko liko nedaug, tai norėčiau pasakyti, kad vieni iš dažnesnių taisymų yra asmenvardžių rašymas, kadangi skaitytojams dažnai reikia ne tik autentiškos asmenvardžių formos, bet ir reikia žinoti, kaip juos ištarti. Be šito nebus galima kalbėti apie perskaitytas knygas, kitaip sakant, dalintis savo įspūdžiais, nebus galima rengti pristatymų, netgi konferencijos pranešimų daryti, jeigu mes nežinosime, kaip užsieniečių asmenvardžius tarti. Todėl aš renkuosi rašyti lietuvišką formą pagal tarimą su lietuviškomis galūnėmis ir skliausteliuose nurodau autentišką asmenvardį, tai yra vardą ir pavardę, taip kaip rašo autorius. Dabar dėl skirybos taisyklių, kurios irgi, kaip žinote, laisvėja pastaruoju metu, patvirtintos naujos tos taisyklės, galėčiau tik tiek pasakyti, kad aš mėgstu, kai būna daugiau skirybos ženklų, nes tada labiau sustruktūrinama autoriaus mintis ir įvairūs ženklai geriau parodo, ką jis norėjo pabrėžti, ką jis norėjo išryškinti, ką jis norėjo pasakyti. Tai štai tokios mano mintys, baigdamas savo kalbelę, norėčiau padrasinti tuos bibliotekų vadovus, kad bent jau didesnėse bibliotekose jūs įsileistumėt kalbininką, kad skirtumėt jam nors pusę etato ir iš mano kalbos jums turėjo susidaryti įspūdis, kad tikrai kalbininkas ras ką bibliotekoje veikti.
Gerbiamas humanitarinių mokslų daktaras Marius Smetona prisijungė jau prie mūsų nuotolinių būdų ir savo pranešime kels klausimą, ar kalba yra vertybė. Įdomiausia tai, sako gerbiamas Marius, kad lietuvių kalba pati savaime kaip vertybė egzistuoja tik tam tikroje šventoje trejybėje. Kalba, tauta, valstybė. Iškritus vienai iš dedamųjų, kitos irgi netenka savo esmės. Žinoma, lieka tik džiaugtis, kad tyrimai rodo, jo kalba vis dar yra vertybė, nors jau egzistuojanti, nors ir neegzistuojanti be kitų dviejų. Taigi atidžiai klausomės gerbiamo daktaro Mariaus Smetonos. Taip, tai manęs paprašė skaityti pranešimą apie kalbą ir kalbos vertybiškumą. Man iškilo daug klausimų, kaip čia viską apibūdint. Ir matėt toks geografinis toks įpavidalinimas, net pavadinime išėjo. Ir pasistengsiu būtent savo tuo, ką pasirašiau, kad jūs suprastumėte ir kodėl būtent tas apipavidalinimas toks. Ar tai vertybė, ar tai nevertybė, sunkus yra klausimas ir pamėginsim mes į tai atsakyti. Apskritai atsakyti klausimą, ar kalba yra vertybė, o to labiau teikti, kad tai yra kažkokia konstanta, yra gana sunku. Šiais laikais, kai asmeninis patogumas yra aukščiau už viską, bent jau vakarietiško suvokimo, tai daryti yra dar sunkiau. Kita priežastis yra ta, kad mes iki pat šiol nežinome, iš kur yra kilusi kalba ir kokia galų gale jos funkcija. Turint omeny, kad šio laikiniu suvokimu komunikacinė funkcija užima vos ne pagrindinę vietą ir tada natūraliai iškyla klausimas, tai gal tada nereikia atskirų kalbų, pasimkim vieną kažkurę ir visa žmonija šnekės tą vieną kalbą. Rašytojas Yuval Noah Harari savo knygoje Sapiens glausta žmonijos istorija pabandė į kalbos kilmę, istoriją, funkciją pažvelgti labai paprastai ir išdėstyti šią sudėtingą teoriją kasdieniais žodžiais ir palyginimais. Autorius puikiai parodo, kad žmogus nėra vienintelis, kuris turi kalbą mūsų planetoje, bet ta kalba, kurią bendraujame, yra daug sudėtingesnė. Ji gali būti informacijos perdavimo priemonė, būdinga kolektyvui ir kurinti kolektyvinę sąmonę. Kalba rutuliojosi kaip būdas dalytis žiniomis apie pasaulį, o kad ta informacija būtų išsami, nuolat kuriame naujas prasmes ir naujus sakymus. Ar pirmykščiam žmogui svarbu buvo perduoti tik su išgyvenimu susijusią informaciją? Harari nuomonė tikrai ne. Tai buvo nesvarbiausia mūsų tolimiems protėms. Tačiau iš ties svarbiausia buvo perduoti žinias apie kitus žmonės, ne apie liūtus bizonus. Taigi mūsų kalba vystyti skatino poreikis plėpėti, skleisti paskalas. Pasak šios teorijos, homo sapiens visų pirma yra socialinis gyvūnas. Išlikti ir daugintis mums labiausiai padeda bendravimas. Paskiriems vyrams ir moterims nepakako žinoti, kur trainėsi liūtai ar ganosi bizonai. Daug svarbiau jiems buvo išgirsti, kas jų bandoje, ko nekenčia, kas buvo miega, kas sąžiningas. Štai ir atsakymas, kuo žmogaus kalba skiriasi nuo kitų gyvūnų ir kokia kalbos reikšmė žmonijos gyvenime. Aiškiai matinė, o tai jau savaime yra vertybė, nes tai padeda išlikti rūšiai. Ir būtent čia tinka citata iš vienos anglų kalba leidžiamos taikomos lingvistikos metinių apžvalgų. Valstybė gali sauliaisti būti bedievė, bet neįtengia būti be kalbė. Kitas klausimas, kokia ta kalba? Ir kokios jos vartojimo ribos. Žiūrint iš istorinės perspektyvos, kalba kartais tampa tik komunikacijos priemonė, o kartais tai savęs identifikavimas su viena ar kita žmonių grupe. O ar lietuvių kalba yra vertybė? Užbėgant į priekį reikia pastebėti, kad pati kalba kaip vertybė gal ir egzistuoja, bet tikrasis jos vertybiškumas išryškėja tik tam tikroje šventojoje trejybėje – kalba, tauta, valstybė. Pačios idėjos apraiškų sieti kalbą tautą ir valstybę būta jau ir LDK. Tai remiantis, pavyzdžiui, pirminiais šaltiniais dar 1420 metais Vytautas laiške imperatoriui nurodo, kad dabar yra ir visada buvo viena ir pati, ta pati Lietuvos žemė, nes yra viena kalba, bei tie patys gyventojai. Žemaitijos žmonės nuo senų laikų save vadino lietuvis ir niekada žemaičius. Ir dėl tokios tapatumo savo rašte mes nerašome apie Žemaitiją, nes viskas yra viena, vienas kraštas ir tie patys žmonės.
Tokie pareiškimai liudija buvo suvokimą ryšį tarp kalbos, tautos ir teritorijos. Apskritai 15 amžiuje Lietuvoje vartota ne viena kalba. Viena jį buvo bažnyčioje, kita kanceliarijoje, dar kita tarp valstybinė bendravimą. Jonikas teigia, kad greičiausiai Lietuvos didikai bus ne tik namie vartoja lietuvių kalbą, bet ir viešose pasitarimuose valstybės reikalais. Jeigu jau tokiuose pasitarimuose buvo vartojama lietuvių kalba, juoba prie didžiojo kunigaikščio veikusio Japonų taryboje turėjo būti valstybės reikalais sprendžiami ir lietuvių kalba. 16 amžiuje kalba iškyla kaip svarbiausias tautos ir valstybės ramstis. Nebijotinai ryškiausia asmenybė iškėlus lietuvių kalbą į tokią aukštumą yra Daukša. Tačiau mintis, kad pirmoji, kad gimtoji kalba, tautos dvasinio gyvenimo savastis, jos kūrybinės galios prievada, dar prieš pasirodant pirmoms lietuviškoms knygoms, ką prieš suskambant Daukšos prakalbai, iškėlė mazūrų kunigaikštis Strijkovskis, kuris ima viešai ginti lietuvių kalbos teisės. Kalba, kurią senovės karžygiai vartojo ir gynė, būtina gerbti ir puoselėti. Nūdienė Lietuva, didžiai klystanti, atsižadėdama protėvių kalbos. Lietuvišką kilmę Strijkovskis siejo su tautine Lietuvos didikų priedermė sugrįžti gimtosios kalbos namus. Lietuvis Strijkovskiui ne vien politinė, bet ir etninė, dažnus ir etnolingvistinė savo. Tauta visų pirma savitos kilmės, kalbos ir papročių bendryje, savarankišką istorinį likimą turinį. Tauta pasaulio raidoje yra konstanta, ontologinė duotybė. Valstybė – politinė tautos gyvenimo sąranga, kintantis dydis. Etinė bendryje – išliekanti tauta ir jos valstybei subirus. Taigi tautos ir kalbos ryšys yra stipresnis. Iškiausia šio laikmečio asmenybė Daukša tai teigia. Ir, pavyzdžiui, Kolys, šnekėdamas apie Daukšą, yra rašęs. Renesanso saulėlydyje pranašiškai išvalgia gimtosios kalbos sampratą tėvynį Europai pasiūlė Daukša. Daukša pritarė jo iškeltai italų humanistų minčiai, jo kalba esanti esminė tautos ir valstybės atspirtis. Viktorija Daujotytė Daukša yra pavadinusi pirmuoju tautos ideologu, o jo žymėje prakalba patriotiškumo manifestu. Daukšos tautos samprata buvo naujoviška. Skyrėsi nuo vyraujančio meto jo supratimo Lenkijoje ir Lietuvoje. Daukša sako, jog nesą nei vienos tautos, kuri neturėtų šių trijų dalykų – tėvų žemės, tai yra teritorijos, savo papročių, tai yra kultūrinio bendravimo ir kalbos. Gimtoji kalba jam yra svarbiausia tautybės dėmuo, kurį Daukša iškalbingai stengiasi pagrįsti gamtos, istorijos ir religiniais motyvais. Iš tiesų Daukšos prakalba nekarta buvo atspirties taškas vėlesnių amžių šviesuomenį, neprarado savo aktualumo ir šiandien. 17 amžiuje įsitvirtinusi barokinė kultūra veikia ir požiūrį į savoką kalbą, į savokas kalba tautą valstybę. Žmonių pažiūriuose įvyksta esminis lūžis. Laisvas žmogus, parklubnamas, jis svarbus tėvynė tik tiek, kiek yra pamaldus tėvynės patriotas, o kalbos suvokimas pakrypsta į lingvą franką ir kalbos, kaip vertybės pozicijos susviruoja. 18 amžiaus Lietuvą trumpai apibūdinti galima taip. Rytų Lietuvoje buvo aiškiai slavų kalbų įtaka, o aukštesnė LDK sluoksniai vis labiau rinkėjo. Tiesa, lietuvių kalba į valstybės gyvenimą ryštamas įtraukti tuomet, kai bendra valstybė ima smukti, o kaimynai ruošiasi ją užgrobti. Į valstybės gynimą įtraukiami valstiečiai, o kartu iškyla ir jų gimtoji kalba. Taigi ir vėl grįžta kalba kaip vertybė. Bet reikia atkreipti dėmesį, kad kartu su tautos ir valstybės semonas. Tačiau iš atskirų fragmentų šio laikotarpio tyrinėtojai sudėlioja ne tokį pesimistinį, kaip mums yra įprasta kalbos tautos ir valstybės paveiksla. Nors didelė dalis bajorijos buvo sulenkėjusi, dalis jų tebelaikė lietuvių kalbą gimtąją. Jaupa, apibendrinamas lietuvių kalbos padėtį 18 amžiuje, teigia, kad lietuvių kalba buvo vartojama praktiškai visose valstybės lietuviškų žemių gyventojų sluoksniuose. Jie buvo pagrindinė valstybės lietuviškų žemių valstiečių kalba ir kylant luominės visuomenės laiptais, aukštyn jie turėjo daug kur užleisti poziciją lenkų kalbą. Tačiau dauguma lietuviškų žemių miestiečių, vidutinių ir smulkiųjų bajorų buvo dvikalbiai. Lietuviška ir lenkiška dvikalbystė buvo 18 amžiaus Lietuvos visuomenės gyvenimo reiškinys. 1737 metais Vilniaus universiteto spaustuvė išleido pirmąją Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje lietuvių kalbos gramatiką. Lietuvių kalba buvo svarbus, bet ne visus lietuviai save laikančius žmonės vienintis reiškinys. 19 amžiuje, ypač jo pradžioje, Lietuvą neabejotinai pasiekė ir didžiosios prancūzų revoliucijos idėjos apie naują tautos sąvoką, kurie kalba vaidina svarbų vaidmenį.
kad galima ištobulinti ir labiausiai apleistą ar net nežinomą kalbą. Ši idėja ypač tiko kylant tautinio identiteto kūrimo idėjams. Pavyzdžiui, Bogušo parašytas darbas apie lietuvių tautos ir kalbos pradžią, išleistas 1808 metais, nepretendavo į rimtą kalbotyros veikalą, tačiau šiame veikale atsispindi ir to meto Europos šviesuomenės idėjos. Autorius pabrėžia gimtosios kalbos reikšmę tautai. Tai yra tikra tiesa, kad norint tautą sunaikinti, reikia atimti jos kalbą. Nors ir nemokslinis, tačiau veikalas turėjo didelį įtaką lietuvių patriotams, ypač to meto žemaičiams, sukėlusim žemaičių sąjūdį. 19 amžiaus viduryje žemaičių sąjūdžio idėjos atrodė prigesusios. Tačiau kaip tik tuo metu iškyla asmenybė, kuriai buvo lemta pakeisti visą to meto gyvenimą, o kalbą padaryti politikos įrankiu. Mes kalbam apie Valančių, kuris supina prieš tai visas buvusias idėjas ir mintis į vieną giją, kurią paskui jau kartos ir vėlesnės kartos. Kalba yra neatsiejama nuo tautos ir valstybės. Šiandien Lietuvoje tebekeliamos tos pačios idėjos ir ryškios tos pačios baimės ir problemos, kurios matyti iš ankstesnių amžių. Nepasteikęs požiūris ir į kalbą, kaip svarbiausia tautos gyvybės ženklą. Gudavičius yra teigęs, kad kiekviena kalba tautos sukauptos patyrimo lobynas, jos gyvenimo, istorijos, materialinių ir dvasinių vertybių atspindys tautos pasaulio samprata, ypatingas nepakartojamas reiškinys. Pasak Zaborskaitės, kalbos charakterį lemia biologinės prielaidos, tam tikrų būdų susiformavusi artikuliacinė bazė, bet dar labiau tautos istorinė patirtis. Ne tik žodžiai, bet netgi specifinis kalbos garsynas reiškia tautos pasaulėvaizdį ir pasaulėjautą. Daujotytė teigia, kad kalba yra valstybės protas, neužmirškime šios nuo Mikalojaus Daukšos ateinančios minties. Tik prigimtinė kalba leidžia valstybės protui, tai yra didžiai metaforai, išsiskleisti pasaulyje, jame efektyviai veikti. Tai intelektualų mintis ir net nestebina, kad jie taip masto. Daug įdomiau, ar praeities patirtis ir žinios, bei dabarties visuomenininkų teigiamos mintis turi atgarsį šiuolaikinėje visuomenėje. Todėl verta pažiūrėti, ką masto jaunimas, kas užfiksuota literatūroje ir publicistikoje. Lietuvių rašytojai yra daug kartų kalbėję apie kalbos dalykus, kalbos grožį, prasmę, tačiau čia labai svarbu, kokią kalbos sampratą mums diegia literatūra, per kurią mes gauname labai daug žinių apie visą pasaulį, per kurią formuojame savo vertybių sistemą ir nuostatas. Grožinėje lietuvių literatūroje kalba vartojama visomis dabartinės lietuvių kalbos žodyno pateiktomis reikšmėmis, tačiau reikšmių niuansai suteikia savo kaip daugiau atspalvių. Rašytojams pirmiausia kalba asocijuojasi su gimtaja kalba. Ta nenostabu, kad ji yra graži, panašiai paukščio čiulbėjimą, jeigu sklinda iš mylimų žmogaus lūpų ir apskritai jis skirta Dievo, todėl mūsų savotiška pareiga ją išsaugoti, nors tas saugojimas apsiribuotų paprastomis trobelėmis. Dažniausiai žodis kalba yra tiesiog bendravimas, minčių reiškimas žodžiais. Tačiau ir tokiais atvejais kalba kiekvieną kartą gali būti vis kitokia. Ji gali teikti malonumą, sukurti malonę bendravimui aplinką, gali kelti įtampą tarp pašnekovų ir po kiek laiko sukurti draugišką atmosferą. Gali bendravimą apskritai nutraukti, ypač jeigu žodžių pritrūksta. Gera kalba teikia didžią džiaugsmą ne tik klausytojai, ji gali pakelti ir kalbėjo savivertę. Taigi literatūroje atsiskleidžia visos kalbos galios, nuo teigiamos iki neigiamos. Žinoma, literatūroje pasitelkia visa kalbos raiškos išgalės, visos iki galo. Todėl joje kalba nėra vien žmogaus ypatybė. Čia kalbėti gali viskas, ką aprėpia žmogaus juslės. Tai yra medžiai, reiškiniai ir taip toliau. Dar ypatingesnė yra gyvūnų kalba, ypač tų, su kuriais žmogus susijęs sakraliniais ryšiais. Publicistiniai tekstai ypatingi tuo, kad juose atsispindi tokie reikšmių atspalviai, kurie matome jaunimo mąstymą. Tarp šių dviejų dalykų yra abipusis ryšys. Publicistika stengiasi atspindėti šiuolaikinį gyvenimą, kurio aktyviai dalyvauja jauni žmonės. O ji pati turi didžiulį įtaką jaunų žmonių gyvenimui, ypač jų nuostatų formavimosi procesui. Atkreiptinas dėmesys, kad publicistikoje atsiranda naujų kolokacijų. Mano kalba, tėvų kalba, metinė kalba, įkvepianti kalba, kūno kalba. Nors teigiama, kad pirmiausia kalba yra komunikacijos priemonės, geresnio būdo susikalbėti žmonėms dar netrado, o žmogus sociali būtybė, todėl jam bendrauti būtina, tačiau čia matome daugiau moksliško pasvarstymo apie kalbą. Yra ne tik bendravimo, bet ir mąstymo priemonė ir išraiška mąstymo, neatskiriama nuo mūsų sielos, skatina intelektualumo vystymasi.
matoma ir didesnė atsakomybė už savo žodžius. Kalbai būtina pasiruošti ir nesvarbu, ar tai bus įprastas metinis pranešimas ar trumpa kalba. Ji turi būti informatyvi ir paveiki, nes kaip akcentavo jaunimas savo atsakymus į apklausas visokias, kalba atskleidžia daug daugiau dalykų, negu norime pasakyti. Publicistika labiau siejasi su jaunimo samprata, nes daugiau kalbama apie kūno kalbą, specialiasias kalbos atmenis, dirbtinį intelektą. Be abejo, publicistikoje ypač patriotinė yra, imkim, Altas.lt arba Propatria.lt, kalbama ir diskutuojama apie kalbos vietą valstybėje, kalbos ir tautiškumo ryškį. Akcentuojama gimtoji kalba, ji yra mano, nes tai pirmoji žmogaus kalba, bet to yra tautos, kurios dalimi žmogus jaučiasi kalba, jo šalies, valstybės kalba. Ji yra pagrindas visų tautos vertybių, tautos organizmo dalis, todėl valstybė saugi tol, kol joje puoselėjama kalba. Natūralus klausimas, ar visos mintys publicistikoje apie kalbą yra tik teigiamos, kaip rodytų čia pateikti pavyzdžiai ir jų interpretacija. Atkreiptinas dėmesys, kad kritiškų minčių šiame diskurse yra, bet tik tuo metu, kai rašome apie lietuvių kalbos normas, jos puoselėjimą, kalbos politiką, tautos ir kalbos, tautos ir valstybės santykį. Tačiau nėra ne vienos neigiamos minties, kai kalbama apie kalbą apskritai. Jaunimo požiūrį geriausiai tirti, žiūrint į apklausas, su tuo apklausu aš pats esu atlikęs ir tuo apklausu buvo atlikta ir anksčiau internetiniai erdvėjai, portalai įvairiausi atlikinėjo. Ir iš visų anketų matyti, kad tokios, kad ne tokios gausios, bet vis dėlto svarbios yra šios temos. Garsai, gestų kalba, metodas, palikimas, raiška, ginklas, kultūra, kūno kalba, laisvė, namai, simbolis, tradicijos, papročiai, valstybė, šalies kalba, durys, elementas, istorija, pagrindas ir taip toliau ir panašiai. Aklausėjai supranta, kad kalba nėra tik garsai, raidės ir gramatinės formos. Šalia jų garsai, garsai ir jų dariniai, garsai, kurie sukuria vaizdinius, atsiranda ir gestų kalba, gestai, kūno kalba. Šiuo atveju mes matome, kad yra ne viena kalba, bet dar esama gestų ir kūno kalbų. Vadinasi, suvokiama, kad norint komunikuoti, bendrauti, neužtenka tik lingvistinių faktorius. Labai įdomu, kad keliose anketuose buvo rasta paminėjimų, kad tikra kalba yra ne tik gimtoji, bet ir darbo kalba. Kur darbo kalba suprantama daug plačiau, ne tik kaip anglų, vokiečių ar užsienio kalbos, bet suvokimas, kad kalba yra tik lingvistiniai dalykai papildomas ir programavimo kalbomis. Tai yra visiškai nauja, ko mes dar anksčiau neturėjome. Kitas svarbus dalykas yra suvokimas, kad kalba tai yra per tūkstančius metų brendęs, augęs, keitėsi protėvių palikimas, leidžiantis būti visaverčiu ir tos piliečiu. Tai leidžia atsakinėjusiems susieti save su tauta ir valstybė ir net atkreipti dėmesį tai, kad kalba tai tautos pagrindas ar didžiausia kiekvienos tautos turtas, vienimosi simbolis ir tos valstybės požymis. Kitaip sakant, valstybė ir tauta negali egzistuoti be kalbos, kuri perduoda ne tik pačią identiteto idėją, bet ir kultūrą, papročius, tradicijas ir galų gale istoriją. Tačiau toks požiūris turi ir kitą pusę, kuri priveda iki puristinio požiūrų į kalbą. Tikra kalba yra ta, kuri puoselė mano seno ir be svetimų kalbų žodžių. Tikroji kalba yra bendravimo priemonė, o ne žodyno, nauji žodžiai ar skoliniai iš kitų kalbų. Toks klaidingas požiūris galėjo susiformuoti kelių priežasčių. Pirma, aklas patriotizmas, antra, ugdymo proceso trūkumai, kur susikoncentruojama į gramatinį taisyklingumą, bet nepaaiškinimą, kaip vieni ar kiti kalbos žodžiai atsiranda, kam jie reikalingi ir apskritai, ką su jais reikia daryti. Taip pat reiktų pastebėti, kad pateiktieji atsakymai suponuoja, kad tikra kalba yra tik sena, nors pasaulyje esama ir visai jaunų kalbų. Tačiau viena iš anketų reistas teiginys, kad tikra kalba yra ta, kuri gali keistis, keičiantis jos vartojimui ir taip pat išlaikyti pastovę struktūrą, rodo, kad yra žmonių, kurie supranta, kad kalba kinta, nes keičiasi vartojimo aplinka ir patys vartotojai. Kol kas buvo kalbama tik apie tokias nedažnas temas, bet pati dažniausia tema, kuri randama visur, kai jaunimas šneka, tai yra priemonė, įrankis, instrumentas, taip pat čia tiktų pridurti ir būdas. Šios temos kalba apibūdina kaip bendravimo pasaulio suvokimo, informacijos, perteikimo daiktą. Vienoje iš anketų buvo netrastas toks sakinys – kalba skirta tik bendravimui ir informacijos perdavimui. Toks požiūris eliminuoja kalbos kaip meno priemonės funkciją, bet to kvestionuoja kalbos vertybiškumą.
Vienoje iš anketų rašoma, jog kita kalba neįmanoma taip perteikti emocijų ir jausmų kaip gimtąją kalbą. Taigi kita grupė yra gimtoji kalba ir visa, kas slepiasi už jos. Gimtąją kalbą Lietuvoje gyventis tuomet suvokia kaip vieną pagrindinių tautos skiriamųjų bruožų. Prigimtinį žmogaus bruožą, parodantį jo tapatybę, nusakantį istoriją valstybės skiriamąjį bruožą. Pat kalba laikoma viena didžiausių tautos vertybių, viena didžiausių vertybių apskritai, kurias galėjau perimti iš tėvų, senelių ir kitų protėvių. Žinoma, suvokiama, kad gimtoji kalba – tai, kas išskiria mus iš visų kitų valstybių, žmonių, išskirtinė šalies savybė, ryšys su tradicijomis ir šaknimis. Galų gale tai tautos ar piliečių identitetas, tautinės savimonės dalis. Atsakymuose kalba labai glaudžiai siejama su tėvynė ir meilė jai. Kalba nėra man tautos bendravimo požymės, nes kaip jaunosios maksimalistų kartos atstovė, vis labiau žvelgiu į pasaulį kaip savo tautą. Apibendrinant apskritai, galima teikti, kad atsakymas į klausimą, ar kalba yra vertybė, tikrai nėra lengvas. Kultūrinis pjūvis rodo, kad tikrai taip. Politinis pjūvis rodytų, kad viskas priklauso nuo idėjinių vėjų. Istorinis pjūvis, kuris matyt turėjo didžiausią įtaką požiūrį iki šių dienų, rodo, kad tai yra vertybė. Šiuolaikinės visuomenės pjūvis kol kas rodo, kad tai labai svarbi mūsų dalis, kurios verta suvokti tiek šviesuomenė, tiek paprasti žmonės. Tačiau naujieji politiniai vėjai kelia baimę dėl vertybės ateities. Žinoma, pasaulis nestovi vietoje ir greičiausiai labai svarbu tolesniam kalbos virštimiškumui bus karas pačioje Ukrainoje. Nuo to, kaip viskas baigsis, priklausys, ar kalba visiškai įsitvirtins kaip vertybė, o gal nueisime keliu, kad kalba tai yra tik komunikacijos priemonė ir nacionalinių kalbų egzistavimas tai yra kaimo trobesių reikalas. Bet turbūt svarbiausia, kad lietuvių savimonėje kalba vertybė tik kartu su tauta ir valstybė. Tai rodo, kad pažeidus lietuvišką kalbos vertingumą, išnyks ir tautos bei valstybės vertė. Ačiū. Prisistatau dar kartą, kad esu Gintarė Hirasiminkienė iš Lietuvos teismo ekspertizės centro ir šį pranešimą apie pykčio ir klastos kalbą aš parengiau remdamasi savo darbinę patirtim, kadangi mano darbas yra analizuoti pasisakymus, dėl kurių būna pradėtas jau iki teisminis tyrimas, dėl kurių jau kilia nepasitenkinimai ir kivirčiai, tad su pikta įžeidžiančia kalba tenka daug dirbti. Sukauptą patirties ir dalinsiuosi su jumis savo įžvalgomis. Man jau pašnibždėjo, kad mano pranešimas kažkiek susišauks su konferencijos pradžioje buvusiu Zaborskaitės pranešimu, nes aš irgi pradedu nuo tokios skaidrės. Spėju, kad jums, kai aš pasakau pykčio kalba, tai pirmosios asociacijos yra su žargono žodžiais įvardijančiais asmenį, visokia nenorminė leksika pavadinančia žmogų, bet aš pasirenku pradėti nuo kitokios žeidžiančios kalbos, nuo to, kas šiuo metu labai aktualu visuomeniai, kadangi visi gyvenam tam tikrą informaciją, tam tikromis naujienomis, daug apie tai skaitom ir daug girdime apie tai šnekant. Ir mano akimis vienas iš labiausiai dabar visuomenę žeidžiančios kalbos pavyzdžių yra būtent šie pavyzdžiai, tai yra melas. Ir tai visai kita žeidžiančios kalbos pusė, nei tiesiog leksika, nepagarbi, įžeidi žargoninė ir panašiai. Tai štai čia skaidrėse yra pavyzdžiai pasisakymų apie Rusijos vykdoma karinė agresija Ukrainoje, jums gal nelabai ten gerai matyti, bet netiek svarbu tas jau konkrečiai, kas konkretus žodžiai, bet jų tikrai yra daug socialinėje erdvėje, internetinėje ypač. Tai pakomentuosiu trumpai, kas žeidžia, kodėl mus žeidžia tai, kad tai yra informacija apie įvykius, kurie mums labai rūpi ir jinai yra, na, jinai paneigia tiesą, o paneigimas vyksta tokiu būdu, kad sakoma, žodžiu, kaip tiesa, sakoma kita informacija. Neigiama tai, ką mes žinome, pasakant, kad o štai iš tiesų tai esą Ukrainoje buvo laboratorijos biologiniam ginklui kurti ir vadinasi, už šitų pasakymų yra pateisinimas to, kas vyksta, tos karinės agresijos pateisinimas. Tada sakoma, ne, vyksta ne karas, vyksta
valdžios struktūrų išvalymas nuo ten leftistų, kurie tarnauja korporacijoms pasaulinėms ir panašiai. Vėlgi tai yra kaip pateisinimas tos karinės agresijos, kuri vyksta. Sakoma, ne, tam tikri įvykiai nevyksta apie konkrečius jau įvykius, ar tas ten nebuvo sprogimo ir panašiai ir taip toliau. Ar ukrainiečiai kariauja patys su savimi, tai yra tiesiog tas pats propagandinis diskursas, kuris kartojamas ir visuomenė tai žaidžia. Tai yra žaidžiančios kalbos pavyzdys. Kitas pavyzdys irgi dabar labai daug matomas ir jis yra šita neapykantos kalba matoma. Visą laiką jinai yra socialinėje erdvėje, tiesiog keičiasi taikiniai, prieš ką jinai būna nukreipta. Buvo banga, buvo nukreipta prieš seksualinės mažumas daugiausia. Šiuo metu daugiausia yra galima stebėti pasisakymus prieš tautybės. Ir priešingai nei ta melo kalba, šita kalba žaidžia agresyvių turinių. Žodžiu, kitas skaudinimo būdas. Ir aš šią skaidrį pabandžiau išskirti, kokie gali būti tos, kokie būna žaidžiančios kalbos variantai. Ir vėlgi centre padėjau melą, kaip vieną iš svarbiausių ir čia mano šito pranešimo vienas pagrindinių tas mintis pasidalinti su jumis, kad būtent melas yra vienas iš labiausiai žaidžiančios kalbos komponentų. Tai melo pavyzdys čia yra realus, toksai prieš porą ar trejetų metų nuskambėjęs įvykis, kai žiniasklaidoje buvo tvirtinama, kad mergaitė išvežama įvaikinti į Naująją Zelandiją, nors Lietuvoje turėjo globėjus ir taip toliau. Ir tai buvo melaginga informacija pasklidusi žiniasklaidoje, jinai yra iki šiol cirkuliuoja socialinėje erdvėje, kaip informacija esą teisinga ir perduota žmonių lūpų iš lūpų, iš tiesiog žmonių vienas kitam, naudojama paskui jau propagandinėme kontekste pasakyti, kad Lietuvos institucijos veikia nepatikimos ir veikia blogais kėslais. Jos paskui dabartinės išsivystymas yra pavyzdyje piktavališkumo, tai neaukokite šiam fondui, nes jis parduoda Ukrainos vaikus iškrypėliams ir susijęjant su ta istorija apie mergaitę išvežtą į Naująją Zelandiją, kuri iš tikrųjų buvo išvežtą į Naująją Zelandiją įvaikinta, bet tai buvo padaryta vaiko norų ir neturint jam globėjų Lietuvoje. Kitas pavyzdys yra, tarkim, tiesiog neteisingi kaltinimai, kurį irgi galima matyti kaip melo rūšį, kad pavyzdys yra komentare, ukrainiečiai patys prisidirbo, jie patys yra atsakingi. Ir kaip pavyzdys, kad tai yra kaltinimas, kuris yra, vėlgi, paneigiant atsakomybę Rusijos už tai, ką jinai daro. Pavyzdys dar vienas manipuliavimas iš artimos aplinkos konfliktuose būdingas pasakymas, tu esi tokia nevykėlė, kad išsiskyrus su manimi tu liksi gatvėje be nieko ir panašiai, todėl tu turėtum pagalvoti ir daryti taip, kaip aš noriu. Irgi žaidžia adresatę. Ir pagaliau tie tokie įprastesni pavyzdžiai, kur žaidžiama yra emocijomis, kai yra vartojamos vulgarybės kalboje, yra tyčiojamasi, pervardžiuojama, sakoma, tu toks ar toks, tu durnas ir panašiai, ar tiesiog sakomas agresyvus turinys, tau reikėtų ten dantis išdaužyti. Žodžiu, pavyzdžių galima sugalvoti labai daug ir jų girdėti daug. Kaip gal mažiau krentant į akis pavyzdį, sakyčiau, kad pati neigiama informacija, jeigu jinai yra nepagrįsta, nepamatuota, ypač jeigu jinai sakoma darbinėje aplinkoje, tai tas pats teiginys Petras blogai dirba, irgi yra žaidžiantis žmogų dėl to irgi informacijos, net jeigu nėra visiškai melaginga, bet turinys yra, tarkim, perdėtas ar nepamatuotas. Tai mano pagrindinė iš to viso tos visos schemos pagrindinė mintis, kad labiausiai žaidžia kalboje pirma melas, o antra grubumas.
Tai aš išskirčiau kaip dvi pagrindinės žaidžiančios kalbos, na, tokias kategorijas, kurios gali eiti kartu, gali būti atskirai, bet jos įskaudina. Ir ką, kaip parodžiau pavyzdyje pradžioj tos dezinformacijos apie įvykius Ukrainoje, kur, manau, visiems yra taip akivaizdu, kad čia yra blogai melas, dezinformacija, propaganda, tai iš tikrųjų buityje to melo irgi yra labai nemažai ir jisai labai lengvai gimsta. Ir šioje skaidrėje yra tiesiog toks sugalvotas mano buitinis pavyzdys, kaip man darbė dingo telefonas, aš žinau, kad Petras buvo užėjęs į mano kabinetą ir turbūt jisai jį paėmė. Tada pasikalbu su kolegė Zita, Zita sako, aš mačiau panašų telefoną pas Petrą kaip tavo. Ir galiausiai kalbėdamas su kolegė Janina, aš jau sakau, Petras pavogė mano telefoną. Zita matė pas Petrą mano telefoną. Tai vienas, aš praleidau tą dalį, kur man atrodė turbūt, ir jau pasakau, pavogė. Sakau, neturbūt, negalbūt, jis paėmė iš manęs netyčia, bet pasakau, konstatuoju, kad tai įvyko ir jisai padarė tai tyčia. Tada aš praleidžiu pasakymą, Zita matė panašų telefoną ir pasakau, Zita matė mano telefoną pas Petrą. Ir sukuriu melą. Tai va šitas ta schema, kaip gimsta melas, jinai yra labai paprasta. Ir iš tiesų kasdieniška, ne tik tame dezinformacijos kontekste, kuriuo veikia iš tiesų ir užsienio jėgos ir panašiai. Bet žmonės yra labai pagavus, linkę supaprastinti visą tą kalbą. Ir jeigu pagalvojam, tarkim, apie anglų kalbos mandagumo raiškos visą tokį ritualą, kai šnekama daug mandagių frazių vartojimą, tai visa tai yra sukurta ne be reikalo, tai yra sukurta tam, kad įsivestų visokie saugikliai ir mes nesupaprastintume tos kalbos ir nepasakytume melo. Tai nors sakė, kad nebus receptų tam mano pranešime, bet tam tikros išvalgos, kaip nemeluoti ir kaip sumažinti kalbos grubumą yra. Skaidrėje, aišku, kaip nemeluoti, tai visiems aišku, kad iš pradžių reikėtų pasitikrinti tą informaciją, kuri sakoma. Bet kas, ką sakau iš savo praktikos darbo, tai sakyti nuomonę. Nes kai man yra, reikia analizuoti pasisakymus bylose dėl galimo šmeišto, tai visada klausimas yra, ar tai suformuluota kaip konstatuojamojo pobūdžio informacija, ar tvirtinama kaip tikrai įvykęs faktas, ar sakoma nuomonė. Ar sakoma, aš manau, kad galėjo Petras paimti mano telefoną. Nuomonė. Nuomonė yra, nuomonės raiška yra tikrai negali būti kažkaip įstatymiškai draudžiama. Bet jeigu aš sakau tikrai, tikrai, aš nufilmavau, Petras pavogė mano telefoną. Tai jau yra konstatavimas, aš sakau tiesiog, aš turiu ir įrodymus, tai jau yra visai kas kita, tai jau yra žmogus tai realiai apkaltinamas ir tai jau yra konstatavimas faktų. Tai kas yra tiesiog paprasta kiekvienam, tai sakyti nuomonę ir nepamiršti tų subjektyvios raiškos formuluočių, kurios iš tiesų yra tiesiog mandagios kalbos forma. Na ir tiek apie nemelavimą, tiek apie grubumo mažinimą, tai yra patarimas mažinti kategoriškumą, kai kalbama apie kitus asmenis apskritai. Kaip mažinti grubumą, tai aš tikiu, kad čia auditorijai nereikia sakyti, kad reikia mažinti ten žargono ir panašiai žodžių vartojimą, bet ne tik tai tie epitetai, bet ir būdvardžiai, toks yra noks ir veiksmažodžiai, tarkim, žodis prasidavė, turi reikšmę. Ta informacija, kad žmogus padarė kažką blogo, yra užkoduota ne tik tai daiktavardžiuose. Ir vengti apskritai apibendrinimų ir perdėjimų. Ką galima pasakyti dar apie tai, apie tą mano darbinę žiūrėjimo į pykčio kalbą pusę. Tai, kad prieš tuos pasisakymus tikrai galinčius pakenkti visuomeniai, yra sankcijos sugalvotos pačios visuomenės, kad yra
tam tikri straipsniai baudžiamajame kodekse, kuriuose kalba matoma kaip nusikaltimas. Tai yra, tarkim, tas 170 straipsnio antra dalis, kad baudžiama už pritarimą tarptautiniams nusikaltimams. Taigi pritarimas, neigimas, kad jie buvo įvykdyti, tarkim, genocidas, kad buvo įvykdytas, arba menkinimas, kad tai buvo nesvarbu, gali užtraukti baudžiamąją atsakomybę žmogui. Ir štai čia vat gali tekti man kaip lingvistai sudalyvauti ir pasakyti, ar tie vat konkretūs pasakymai menkina, neigia, pritaria. Yra 170 straipsnis dėl kurstimo prieš tam tikrą asmenų grupę, tai čia yra neapykantos nusikaltimai. Yra 145 straipsnis dėl grasinimo nužudyti, sutrikdyti sveikatą, bet grasinimas kaip nusikaltimas matomas tik tada, kai kalbam apie nužudimą arba sužalojimą, bet ne apie, tarkim, išmetimą iš darbo ar panašiai. Yra straipsnis dėl šmeišto ir yra daugybė kitų, kur pasakymai yra, gali būti traktuojami kaip nusikaltimas. Yra kiti teisės aktai, tarkim, civilinio kodekso garbės ir orumo gynimo straipsnis yra administracinių nusižengimų kodeksas, kurios straipsniai gina pareigūnų garbę ir orumą ir taip toliau. Ir pagaliau yra tiesiog etikos normos visuomenėje ir institucijose, kurias gali Seime, tarkim, kažkas pavadino, prieš daug metų Valinskas pavadino prezidentę Bobą ir įsijungė etikos sargai ir svarstė tą atvejį, ar žodis Boba vartotinas ar nevartotinas, kalbant apie prezidentę. Buvo toks atvejis, pavyzdžiui. Ir pagaliau čia šiek tiek gal susišaukiant su ką tik buvusiu pranešimu apie vertybės, tai mano iškeltas klausimas yra, vat, ką gina tie įstatymai, kodėl gali būti nubaustas žmogus dėl tiesiog pasakytų žodžių. Tai priešis turėtų įstatymų ginančių, žodžiu, tarkim, nuo šmeišto ar nuo įžeidimo. Nuo įžeidimo dabar praktiškai beveik nėra jau baudžiamajame kodekse, jisai straipsnis dėl įžeidimo buvo panaikintas, bet yra dvikovos. Taigi jau dar prieš 100 metų žmonės savo garbę ir orumą vertino taip, kad tai yra taip pat svarbu kaip gyvybė. Čia aukštesnis luomas. Ir jeigu, žodžiu, įvyko konfliktas ir man pasakė, apie mane pamelavo, tai yra taip svarbu, kad aš išsitrauksiu ginklą ir iškviesiu, žodžiu, tą žmogų į dvikovą. Ir šiandien taip pat jaučiama yra tas, tebėra visuomenė ta nuostata, kad jeigu mane apšmeižė, tai aš turiu kovoti ir gintis. Tik šiandien ta nuostata yra perėjusi į teismus, jau, žodžiu, šaudytis yra nebepriimtina, dabar reikėtų kovoti teismuose. Tik tai ir ta dvikova iš tiesų vyko, jinai nebuvo tokia, kad štai iš karto išsitraukėm ginklus ir šaudomės. Ten buvo irgi tam tikras ritualas, kur buvo aiškinamas. Iš pradžių reikėjo išsiaiškinti, kas buvo pasakyta. Tada buvo galima atsiprašyti dar, nebūtinai reikėjo šaudytis, buvo galima atsiprašyti, pasiaiškinti, paaiškinti savo žodžius, pasakyti, kad aš juos atsijimu ir taip toliau ir išvengti to viso tolesnio baisybių. O šiandien, žodžiu, yra teismuose, tik tai šiandien įsilieja, ne tik šiandien, bet šiais laikais įsilieja kita vertybė, tai yra žodžio laisvė, kurią aš privalau paminėti, išnekėdama šitą temą, dėl to, kad teisme dabar visą laiką yra sveriama, ar visuomenės teisė dalintis informaciją, pasakyti, kad man nepatinka rusai ar panašiai, kad aš, žodžiu, nepritariu tam ar anam. Ir pasakyti ir išgirsti tokią informaciją yra vadinama žodžio laisvė. Tai jinai yra vertinama irgi labai rimtai ir nuomonė už tai yra ginama kaip žodžio laisvės teisė. Ir baudžiama gali būti tai, kas tik tai, kas peržengia žodžio laisvės ribas, teismas ten turi pasverti tada. Štai. Išgirdome daug apie kalbą ir pamąstysime apie tai dar dažniau. Tai tikrai, tikrai labai nuoširdžiai dėkoju Jums už tai, kad susirinkote, kad buvote kartu. Ir trečias kartas šitą konferenciją su LKK, tai jau ir kaip ir tradicija, ar ne? Tai tikėkime, kad ir kitais metais mes Jūs pakviesim. Tai mėgaukitės Vilniumi, saulę ir
Susitiksime kitą.